automobilis? Kažkoks vietinis panevežiokas. Man jau odos spalva nerūpėjo. Sakyk, kas čia nutiko. Bet aš nieko apie tai ne... Sprendžiam greičiau, kas nutiko. Paskutinis dalykas, kurio mums reikia, tai va toks va vaizdas vakaro žiniose. Nu, panašu, kad jis norėjo pasinaudoti Netflix'u, bet nerado ką žiūrėt. Joks serialas netidarytas. Tai tokios spalvos, kaip jis žmonės tik tai serialus gali žiūrėti, jau filmų nebesupras, ką tu čia sakai? Kas tu nori, kad jisai šoktų, šypsotus, kašio kamalį suktų ant piršto, nežinau, arbūzą ir keptos vištos rankoje laikytų? Mes čia apie tą patį žmogų? Ieškok įkalčių, nepakišinėk juos. Man jau žino, po biškį iškiek, kas čia nutiko. Pasakok. Panašu, kad auka ieškojo, ką prie Netflix'o pasižiūrėt, nerado, nes regionas užrakintas buvo. Aha. Telefonų bandė, prie kompo ėjo, nieko nerado. Tada pradėjo vaikščioti po nešio svetainės, kažkas pasiėmė jo IP, čia buvo maniakas ir... Ir jį nužudė dėl jo odos spalvos. Ne, auka nesaugina ir šį internete. Ir buvo padarytas rasinis nusikaltimas. Tu gali baigt. Čia nėra rasinis nusikaltimas. Kodėl to viskas turi būti susijęs su to? Bičios tiesiog galėjo naudotis Surfsharko appsu, naršyklės extensionu, pasikeisti IP galų galiai į kitos valstybės ir būtų viso to išvengta. Aš tik norėjau... Tu norėjai ištirti sensacingą bylą, prie kurios būtum galėjęs prisiliesti. Nes visą dieną tu tai ką darai? Stumdai popierius ir gaudai skalbinių vagis. Čia žmogus tiesiog nepasinaudojo sveikų protų. Ieškojęs visą dieną ką pažiūrėti streaming servisuose ir nesinaudodamas Surfsharko, kuris būtų jam atrakinęs viso pasaulio turinį. Žiūrėk, sorry, atrėkiau. Žmogus tiesiog turėjo užsisakyti Surfsharką. O su kodu klajumas dar būtų ir didelė nuolaida gavęs. Ir dar 3 mėnesius nemokamo naudojimo. Žiūrėk, nereikia čia tiesiog daryti didesnės problemos, negu yra iš tikro. Nu jokio gero, jo. Shit, where's my TV show, man? Bet čia kaip vėl pačiūrė. Hua! Hua! Turim viską. Palieki šitą? Okay. Sveiki vėl sugrįžę. Vyrai. O mes, pala, mes jau maldą esam sakę prieš maistą. Blemba, ne, man. Ai, aš esu sakęs. Padiktavęs, tai šiandien zimaitis prašau. Šį kartą zimaitis. Davai, vyručiai, prašau duok susikimą. Tai dar maistą nėra. Ar, bet vis tiek prieš visą laidą. Nu gerai. Paimk mūsų sakralinę erdvę. Aš galima grįžiu prie charakterio, kuris buvo per Gedriaus podcastą. Davai. Viešpatie, ačiū tau už šios dienos vaišes, saugok mūsų skrandukus, kad virškinimas nesustotų, kad... Palauk, iš naujo. Suvaišiau, paskaito greitą. Vardant Kreono. Vardant Kreono. Dievo tėvo ir virškinamų ir mes išgėrėm prieš laidą. Amen. Amin. Amin. Kad laistalas būna vaišiu. Nu, laistalas lošta nuo vaišiu. Jeigu laistalui lemta lūšti, jeigu lošta nuo vaišiu. Jeigu lošta stalas, o ne sielas. Vakar turėjau labai kelionę įdomią. Taip. Kelionė ar tripa? Tripa. That depends. Ne geografinė kelionė, labiau sakralinė. Aš jau 2 kartus panaudau šitą žodį, liko dar vieną. Ir mano planas išsipildė. Tai, žinot laidą amerikietiški gladiatoriai? Jo. Abio. Žinot, ane? Taip, taip. Ten išėjo Netflix'o dokumentinis. Mačiau! Apie visus užkulisius, apie tą laidą. Mačiau, bet nežiūrėjau. Jų ten keisti vardai būdavo Speedos. Ten, Gemini, Laser. Lazeris, jo. Atsimenu. Laser, Blazer. Kur išeina moteris su tokia šalmo, su tokia lasda plona ir nach bičios ant sterų. Fabio. Plaukai plevesuoja. Manipuis. Jo. Kaip per Warhammerį, blėt, Space Marines, nuo žmogaus 3 metrai skiriasi ūgių. Taip, žinai, hello, citizen. Yeah. Tai iš pradžių ir rodė, nu biški, čiučiut paspoilins, iš pradžių pirmas sezonas buvo rinko... A, jau keli sezonai yra? Amerikos gladiatorių. Ai, turiu minį sezoną. Jo, jo. Tai kiekvieną seriją maždaug apie ten porą sezoną. Ir iš pradžių rinko... kuo didesnį, nu, tipo lygius gladiatoriam, žinai, ir tipo prasidėjo traumas.
Sako, davai kažką reikės ir pradėjo tada tos mokytojus visai, žinai, kad jie gladiatoriai atrodytų, nu, kaip antžmogiai, taip, kaip Marvelio superherojai, žinai, taip. Kas šiaip visai ir su žmonėm rezonėtina, nes žiūrėt, kaip du lygus ten stumdasi ir tas gladiatoris pralaim neįdomu, žinai, o čia, tipo, average Joe, kruoči. Ir aš galvoju, bus smagiau žiūrėti, jeigu parūkysiu, kruoči. Nu, nes, tipo, go memory lane. Buvo pusė 11 kažkur, 5 serijos, galvoj, porą serijų sužiūrėjau sceną, parūkiau ir nieko įdomesnio gyvenime nežiūrėjau, kaip ir kur žiūri, blėt, aš šitą epizodą mačiau. ir aš susikūriau, savo galvoj per 3 minutę savo alternatyvę vaikystę, kad aš Amerikų žaugų 90. Tiesiog aš per tokį praėjau, žinai, kelią ir, ar tarkim, rodo Los Angeles, žinai, 90s Los Angeles, jo, atsimenu. Come here, man, it's time to eat. Ir Katleris mažiukas. Jo. Ir tipo, peržiūrėjau visą tą, baigiau apie pirmą nakties ir tada ėjau, įsijungiu YouTube 2 valandų 90s amerikietiškas reklamas. ir čilinau, ir dar per vidurį viso šito su Aistu sugalvojom išsakyti, nu, kadangi Amerikos vaikai esam jau. Kievo kotletą. Sakėm, seniai. Nes 11 nebedaug kas vežė, plus, let, plus, ahujenai, žinai, taip. Nereklamuoji varžovų tu kokį. Esu reklamuoju. Tai iškiai užpiping. Tai užsakėm, užpiping, užsakėm, nagetsu. Iš KFC. Seniai, blėt, užsakiau burgeriuką, tiesiog paprastą hamburgeriuką. Taip. Už ten 2 biškių eurų nagetsu ir bulvyčių. Ir šito padažą, kur, blėt, geriausias padažas jau čia pasaulyje buvo. Čia kiek pinėjau. Kažkoks parūkytas. Gal tai čia su ginčioje. Su žiniuoniu. Tas toks šviečių ir duos palvos. Viską piping, kas yra brandant. Kur Viskai, tai jums sako, pip, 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 pip. Jo, žiūr gladiatoris, valgom burgeriuką. Žinai, tas kvapas. My 415s woke up the neighbors. Kaip vakar, turėjau geriausias 4 valandas gyvenime jaučiu. Prasme, visas, aš, mano vaikystė, žinai kokia buvo? Kažkur miksas tarp mano tikros vaikystės ir tarp Stranger Things. Maža miestelė. Motis už sienos ieško visą laiką. Jo, aš su lemputė. Bet ta vaikystė tokia, kur school shooterį nebūtum šaugęs. Ne. Ahujena, kur žiūrėjau, žaislus visus atsiminiau, žinai. Tada įsijungiau dar pažiūrėti 90s animacinių filmukų intros, žinai, Conan'o ir toks, blėt, kaip kokia gera vaikystė buvo. Tu Lietuvoj žaidi su Vanka Stanka, kur akis, o taip atsivertinė, pasižiūrėjau. Žietiškas reklamos. Get ready for a stretch arm song, ten paspaudė galvą, nuskrenda bičą į transformerį. Kažkaip rodėjo per kai kuriuos kanalus, ten RTL, man atrodo, rodėjo amerikietiškų reklamų. Tai aš vien dėl reklamų įsijungdavau. Aš to noriu sakyti, kad kai atsirado tos kažkos televizijos, aš jas dėl reklamų realiai žiūrėdavau. Hot Wheels buvo. Ir lietuviai nespėjo įgarsinti, jeigu atsiūsdavo tą reklamą čia, lietuviai 3 žodžius įgarsino. Get ready for a thunder. Jožik Ftumane reklamuodavo alų. Ani, chuligansi. Разбайник какой дурак. Пипка твой кай. А что ты конце был у меня сакит? O, laba diena. Buvau savo pirmam konce užsienį. Tavo pirmas konsas užsienį buvo? Jo, tai va. Nieko, nepatiko. Bet merchą nusipirkai, ne? Tai buvo dar šortai thick užrašyta, bet nebuvo mano dydžio. Juicy. Ne, thick buvo. Su Q raide. Tai šiandien irgi papasakosiu, pašnekėsim viską. Galim paragaut kažko. Jo, pristatom turbūt koks šiandien epizodas iš viso. Aš jau iniciatyvą. Mes, Kadleris labai gerai pasiūlė, mes dar niekada neturėjom iš esmės tokių didžiausių, vienų iš didžiausių tinklinių restikų pagrindinių patiekalų ragavimo. Tai šiandien kokie yra restoranai? Čilis. Čiliakas. Čarlis, Kankanas ir
P-Jazz, anksčiau vadinasi Pizza Jazz. Pasirodo, čia P-Jazz yra dabar oficialus pavadinimas, nebegalima vadinti Pizza Jazz. P-Jazz on my face. Jo. Tai yra tie restoranai, apie kuriuos kažkur, blėt, Rusija ar Turkmenija žiūri vaikai ir svajoja, kad jų vaikystė būtų kaip Katler Amerikoje. Tai jau, kad jie... Jie žiūri, pas jos neina lietuviškas reklamas. Maksima, aš irgi noriu La Familia. Vaikas žiūri ir Katler su Asles Chaps su skrybelė. Ir su Svetlana užsisakėm tos Charlie pizzos. Charlie buvo geriausias Charlie Chaplin pizza. Žiūrėjom dokumentiką apie ne viskas įskaičiuoti lietuviškai, ten pizza, taip įdomiai. Mano vaikystė buvo kažkas tarp giminių ir tarp... Jo. Ir tarp ožių ganimo prie Araratą kalbą. Nu, jau mėgoti įsijungiau 8 valandas sutartinių tiesiog, kad biškai atsigauti. Geriausias 4 valandas. Įdomu, kas nors ar lukapina į Lietuvos entertainmentą visą. Robin Vonai su Kernagiu, kai buvo, prisimenu. Jo. Nostalgiškai prisarama saloj, kur... Atsimenat Šapras serialą, turėjo Beno dienoraš. Kazlo. Beno dienoraš. Kazlas Čapras. Charles Čapras. Nenavyžu reklamai. O, bliam, kaip patiko. Ok, tai kas, gerai, restikus išvardinom, vėl aklai ragausim. Nes mes pasirinkam, man atrodo, šitos, nes buvo komentarų, kad valgo tik Vilniaus maistą ir nereleitinam. Tai dabar paėmėm, frančizės, kur daugiausiai taškų turi. Nu, pizza jazz, nesakyčiau gal, kad daugiausiai, bet tas panašiausia, ką radom realiai. Bet iš tų vietų, kurių, jeigu nėra jūsų gyvenamo vietoj, tai nelabai miesto gali atrodyti. Jo. Aš net, perėjau per vakar per žemėlapį, tai net Uteno yra, man atrodo, Čelis ir Čyla. Čyla. Tai pabandysim, meniu. Meniu dar neišduodam, ne? Bet taip, bus tarteriukas, nu toks kompleksinis, tas toks gedulingų pietų. Su hebra atvaryt. Gerai, tai ką, tai pradedam nuo pirmo ir... Tautė! Vat ko nepakeis niekam dirbtinis intelektas, tai ragaut maistą ir aptarinėt. Jau trys neprėdinas. Žiūrėk, šita... Tavo veidą molekulinė, daro. Jo, molekulinė visą tą nuskaito. Jo. Čia yra ketvirta vieta, nes mažiausiai sūrė. Jo, nes jau višta. Šitas darbas, aš manau, saugiausias. Va šitas podcast yra saugiausias. Jo, ir būtų mama. Ir būtų mama. Mamos pieno ir šitą. Mama bus greičiausiai pakeisti. Sakai? Mamas greičiau pakeisti negu furistus. Žinai, buvo laikas, dar kaip Lauganą žiūrėjau, kaip tik 2017 šitą. Ir ten buvo tie autotrucks. Ir aš galvoju, blėtva, vargšiai furistai. Dabar 10 metų ir nebebus, seni, mano darbo greičiau nebebus negu furistai. Bet jaugi važinėjo Vilniui. Tiegi, užpipinsim... Jo, jau važinėjo. Kas fūros? Ne fūros. Maisto delivery. Be vairuotojo daiktai jau važinėjo, dronas tipo ant kojų. Po žemę važinėjo? Taip, po Vilnių. Nu, tipo mašinytė, jo. RC kartą, tokia RC ta? Ne, tipo toks, tipo, kuris nustatytas. Kokia didžia? Jinai kaip tuktukas, biškia, atrodo. Vat tokio, gal aukštesnės, biškia, nu negaliu pasakyti, va tokio va aukščio, su ratais, visos prekės, per gatvę važiuoja, prie šviesoforo palaukė. Taip. Tik to, ką žiūrėjau, čiuvakas, eik tu na. Taip, ir čiuvakas ahuelina, va tai jo filmuoja, eik tu na. Tai Volta toj nebereikės. Nu. Ir Bolta, ir Volta. Bet jei kaip tą mašinytę į liftą įvažiuos, žinai. Reiks nusileisti. Išėjai nepasim. Ne, nesąmonė. Lietuvių bandys pavogt. Nesąmonė. Tegu... Čia jau ne man. Gerai, dėl savo darbų. Parinkis. Gerai. Gerai. Kol tai turim receptorius, mes saugus. Turim sūrės kurgytės. Iš dar kartą priminkit restoranus. Pizza Jazzas, Kankanas, Čiliakas, Čarlis. Iš čia raidės visi. Jo. Nu tai ką, vaizdas labai skirtingas, kas labai gerai. Vienas yra net nespurgytė. Ne. Aš jam iškart paskutinę vietą duodu. Man labai labai nepatinka šitą formą. Ir žinai, kas ir padažas, tas česnakinio... Skrapais, jo. Man A kol kas atrodo nelabiausiai nepatinkas. Oi, mano geriausia atrodo. Man irgi. Pagal standartinis šaldytas, man tie kiti labiau patinka. Man tvirčiausia. Už tai ir high-fivins, už standartinį šaldytą. Galvoji, visi jie gaminami vietoj, nei vienas šitus purgytis. Aš manau, kad šitie, kurie yra labiau regular formos, jie gali būti gaminami vietoj. Negarantuoju, bet paragausim, pamatysim. Pagal išvaizdą aš taip ir kol kas reitinguoju A, B, blėt, C, D. Na.
šitai taip ir sudėlio. Nu. Aš negarantuoju, bet duodu bybiną kirsti. Gerai, ara gauju. C plusas, kad jie lapiniukai dėja, gal visai čia ir nieko idėja. Bet padažo nėra. Padažo nėra. O kai mes mesūrės prigytės ėmėm, nes duonas kaptos nebuvo, ne? Viena iš vietų nežinau, kuri neturėjo duonos. Va čia ir buvo problema didžiausia, nes vis, bet kokį valgį sugalvoji, makaronai, duona kepta, ten kažkas. Neturi. Kažkas nusprendė, kad per geri yra. Jo, 3 iš 4 turi. Jo. Bet vasprūros spurgytės buvo pas visus. Ką manot apie A, kaip jum? Labai standartinis skonis. Man gal per mažai sūra biškiai ir per daug to apvalkalo. Mhm. Ir man yra kas, aš jas visur esu ragavęs. Aš, pavyzdžiui, nuvarai šalia manęs yra Low Studio. Jie lygiai tas pačias turi. Ir jos skanios, viskas ok, bet jeigu yra biškiai kitokių, Aš rinksiuos jas, žinokit, varau link B. Yra nuo bet prie lūsų. Unikalumą, ne? Jo, bet tai nėra sūrio. Mhm. Tai gavo alkalų. Apie piso mani sūrė. Parodik kamerą. Bet skonis tai labai geras. Nu, yra biškiai. Nes jie lapena yra viduje. Kas... Bet ne, tavo gal nepasiskai, bet šiaip B yra skonesnės tikrai. Taip, šiaip toks biškai spicy, biškai sūresnės. Jo. Tokia turi... Tikrai toks bar foodas. Nes man... yra A tokia biškai, kad atrodo kaip sukebos, perkebos, o šita yra... Minkštutė, švelnutė. Aš su sūrės purgytėm turiu jaustis kaip bare, nes aš be laus nu, nevalgai sūrės purgyčių, nebent tu serijinis žudikas esi. Ir aš dabar valgu ir noris, kad jis būtų sūrus daiktas prie laus. B yra tikrai geriau už A. Gerai, B labai nustebino, aš tikrai. Sakiau. C nėra padažo, kas jo. Netreniruotam jo. Skrandžiai. Yra iššūkis. Tos pačios. Ir ne? Super panašu į B, bet biškiai skiriasi skonis. Prastesnės šitas. Mhm. Mes turėtume dar sužinot kainas. Oi, šitas prastesnės, aš jaučiu tik, čia dar sūrė iš tikrųjų jauti. Jo. Kažkaip nėra sūrė. Jo, C labai hollow, labai tuščios. Bet C... O negali būti, kad tai iš Santexo bilis? Nu, iš ta prasme... Ne, bet jų forma... Jūs skirtinga forma. Viena trikampinė, kita... Bet skonio, bet jūs man C yra geriau žaujum, ne? Biški, nu įdomiau. Jo. Gerai. D. Ne. Man patinka jų, kad aštrumėlis yra ir dar prideda tų jalapenų, kas... Aš nežinau, ar čia yra pliusas. Nu, jie stengias kažką kitai padaryti. Nežinau. D. Man paimti tą pikniko sūrio lazdelę, ją pavoliuoti trupinius ir vadintai sūrės purga biški čytas yra. Žinau, kad tai tas pats sūris, bet man tos, man tie mozzarellas tiks, nu, ne mano dalykas. Ir ta mozzarella tokia... Padažas labai pigus atrodo... Jo. Toks... Česnakinio, kebabo česnakinio. Mm. Tu pasime, tokių tikėčiausi jami, jeigu jie pradėtų pradavinėti. Jo. Vyručiai, tai kaip vertinat, kas pirmoji, kas paskutiniai vietoj? Aš bent... mano lėkštės matas. Taip, aš mano irgi. Bet bendrai, ar džiugina sūras purgytis? Boje tikrai smagi buvo. Yeah. Tikrai, piški. Bet tik B ir buvo, žinai. Yeah. Jo. Visos kitos, tokios beskonio, paprastos labai, ir man jos susiplaka į vieną. Man gal D blogiausia. D blogiausia, tai žeminės. Jo. Tokios... jo. Ne, mano vertimas būtų toks, kad B tikrai... B yra 9 balai. Tada C gal arčiausia. Tada gal, jo, tada man yra C 7, A 6, D 4. Bet čia tie balai tik tai mano galvoj. Bet sakau, eiliškumas yra B, C, A, D. Pas mane tas pats lygiai. Nu, aš irgi savo B pabaigsiu. Nu, jeigu davai, nu blogiausia, pasakyk. Kokie čia yra? Man, aš dar nepasakiau. Mhm. Ja, žinok, aš sutinku šiandien, ja. B, C, A, D. Nu, tai kas buvo D? Gerai, tai D, kankanas. Kent. Bet šitie visi kankanai, visi šitie restikai, kažkurio metu faceliftą pasidarė. Pastebėjot? Jie, žinok, per visą gyvenimą yra po 2-3 faceliftų. Jo. Čiliakas buvo daugiau. Anksčiau atvarydavai. Čiliakas šef atleidžia ir jau meniu naujai leidžia. Itališkos pizzos. Jie buvo tokių viskas, dedam brūkšinį, nuo šiol čiliakas yra naujas. Ir... Jis anksčiau ten galėdavai skenduolį po stalų rast, užeidavai į iškamšą, žinai, žvairą, zuikio, kur blogai padaryta būdavo. Ir staiga vienu metu visi pasidarė tokie švarus, vienodi. Bet nu, kas ir gerai, kas smagu, jeigu family, jie, vis tiek, tai yra šeimos restoranų tinklai, ne? Taip. Tai yra su vaikais ateina. Rugsėjo pirmosios nėra si vietos, kur žinai, ten, kai rugsėjo pirmą eina po mokyklų. Bet jeigu, pavyzdžiui, nuvarai, va, į Jonavą, ne?
Ir yra kankanas ir yra keistų vietų. Varytum į kankaną ar bandytum ieškoti autentiškos kažkokios? Aš jau čia vis dėlto autentiškos ieškočiau. Aš ir kankaną, žinokite. Ne? Bet aš tokią sakymą ir tikėjus, kad aš saugus, patikrinta. Man standartizuoja. Ir valgytų sūrę burgerį. Su kokia mėsą? Man atrodo savištien. Nu gerai. Savištien. Taigi kažkada duvarėm kur, berods į Čiliaką po humoro klubo. Jo. Bet mes esam šitą pasaką istoriją, ne? Kai sūrę burgerį pasiekti. Jo, noriu cheeseburgerį. Tipo, prašyta, cheeseburgeris. Okay, sakau, noriu, tipo, nu, mėsainio cheeseburgerio. Gerai, ir atnešė burgeris ir įdėta tokia plytų sūrė. Ne, senė, aš geriau papasakau. Jisai atėjo, sako, o klausykit, tas cheeseburgeris, jisai su vištiena ar su jautina? Reiktų man pasiklausti, su jautina gal? Man atrodo, žinokit, su jautina, jo. Nu gerai, tai atneškit cheeseburgerį. Su ją gerai atneša ir ten cheeseburgeris yra tiesiog sūrė. Vietoj mėsos sūrė, fryintas sūris. Laiko jums. Ach, blėt. turi teisę egzistuoti sūrio burgeris. Taip, bet jis ir turi būti pavadintas sūrio ir fotkė turi būti ir viskas. Cheeseburgeris. Cheeseburgeris yra visam pasauliu žinomas kaip cheeseburgeris. Mm. Jo. Nu. Tai va, gerai. Tai gerai, tada A, ne? A yra Čilė. O, yra Čilė. Nu, to, aš... Čilė, kaip galvoji, Čilė bus kad nors pirmoji vietoj? Bus. Aš bus, sakai, kurioje vietoj? Aš manau, kad Čilė bus gal su pica. Jeigu mes kažkada būtų, jeigu būtų visi... Pica. Sakai, Čilė geriausia bus pica? Iš ne geriausia, aš manau, kad bus standartizuotai atidirbta labai gerai, nes jie turi daug taškų, jie gerai šitą atvanoja ir jie bet labai... Bet kur nevalgyčiau picas, tai Čilė picai. Aš esu turėjęs Čilė tapą, turbūt visi esam turėję Čilė tapą. Jo, kur kupaniukus plėšydavai. Tai kažkaip buvo čia studentiškų metų pradžioje, dar, nu, ir vienas dar buvo, kai mano žmona dirbo įmonių grupėje, kur jiem priklausė ir Čiliakas. Jo. Ir ten turėjo gal 10% nuolaidą, kas yra daug. Tai pavyzdžiui, ten šaltekai ir koldūnai su mėsa apkepti su sūriu buvo. Pizdėts. Uh-huh. Jo, aš Čiliakę valgau. Ir šaltibarščiai tikrai objektyviai, bet kadangi mes šaltibarščių valgė, tai nu nebėjom. Jo. Ir turbūt ne visi vėlgi turėtų. Aš, pavyzdžiui, kai einu į kiną šitam vingį, tai aš einu į Čiliaką pavalgyti visą laiką. Nu žiūriu, gerai jie daro. Paprastai, visiškas fast foodas, neišsipisinė, tai aš manau, kad jie gali ant gerojo standarto paimti. Jo, mes, aš nenustepčiau, tikrai žinau, kad tai kažkur būtų pirmi. Dėl pizdos nemanau, bet kokios... Faith in humanity restored. Vištienos kepsins kažkas gali nustebinti, man atrodo. Jo. Aš kažkaip manau, visur laimės pizza jazz. Nu, čia yra, iš 6-4 pasims tikrai. Gerai, tai dabar susireitinguojam iš ankstinės pozicijos. Davai. Aš sakyčiau, jo, tai čia davai. Yra toksai, kad mumbiškiu kažkas tosus nušluostotų. Tai aš galiu pradėti, man atrodo, kad pirmoje tai bus pizza jazz. Jo. Antroji kankanas, trečioji Čilė, ketvirtoji Čarlis. Gerai. Aš manau, kad kankanas bus žemai. Aš duodu kankanai paskutinį. Trečia, ketvirta vietos. Antra Čarlį duodu. Jo, pirmoji vietoj bus Čiliakas, manau, ir tada pidžiazas bus antroji, trečioji. Pirmoji vietoj Čiliakas, mes turime pamą. Eik, cunachai. Jam Džonas Čilis yra. Aš esu, aš Čiliako... Geriai su karos, ar? Aš Čiliako žiauriai nemėgdavau, man taip nepatikdavo, aš atėdavau tos pidžiazas. Čia šlapenka. Krištinis yra svičias. Man taip neskanu būdavo Čiliakė, ir dabar jie susitvarkė, ir man dabar tenais yra fairly priced. Gerai, normalus maitas. Aš pasitin kart, kai valgiau Čiliakę, tai buvo prieš 4 metus, mes, man atrodo, susirinkom paraitint. Jo. Atsimeni? Taip. Ir nežinau, kodėl Čiliaką jam raitint. Nes nebuvo populiaru turėti kažkokių patalpų raitint. Niekur kitur nėra priimtina nuo 11 ryto ger tiesiog. Tai, o ten nieks neteisė. Tai. Ir nuvarėm, tipo sėdėm, užsakė maisto, kažką raitinom, kaip tik Kalnapilio, man atrodo, projektai. Jo. Ir... Aludarių kraštas. Per daug nesitikėjom ir sėdim ir atsisėdo šalia vyras, žmona ir dukra. Ir ten žmona su dukra renkas kažką, vyras sėdė. Na, jau tai dabar buvo meniu net nevartu. Eik, buvo vienuolį, kad galvo atsiminimas. Ir tos užsisakinu, va čia norėsim pizzas, salotų, man degtinės. Prašau, 400 gramų. Tokį sėdė, yeah. Stiklinę, taip kaip vandenį. Jo, sak, man degtinės. Ok. Žinot ką? Du. Sėdė, man, visi valgo, pičias, visiog plika vadžiarą. Jo, jokį spurgyčių, blėt.
skistos duonos. Nes man tipo pizza valgo, nu gerai, va atsivedžiau šeimą. Dukra, tegu pavalgo. Jo, jo, dukra blet nusiba. Nes man atrodo, mūsų dukra pažino jau, jai ten buvo kokį 15 jaučio. Jo, jo. Cool, cool story. Ja, mano paskutinis, gal kažkada po to ir buvo, bet paskutinis buvo per mano brolio bernvakarį, kai jau ten visiškai naktį kažkada. Pizdu, einam į Čiuliaką, tą, kur prie pilies didžiojo gatvė, kur ten tas, kur visą naktį ten dirbdavo, pamenot? Mhm, mhm. Yeah. Ir nuvarėm kažkokią... Prie rotušės. Jo. Nuvarėm kažkokią ten pizzą, kažkas ten, tipo, žinai, ir aišku, kad olos bokštą. Nu, jau ta fazė, žinai. Nes prikolas. Ir sėdėm, mes ironiškai išsakėm olos bokštą, šalia Hebra neironiškai, kai važiūt ant olos bokštą gerą. Ir sakom, o davai pasiūlom jiems susidaužti bokštai. Sakom, Hebra, gal galima būtų. Jam patiko idėja, labai patiko. Bet apsime, bet patiko visam blėt Čiliakui. Apsime, buvo toksai blėt lietuviškos vienybės, kaip ir ką šio rūknės kokias. Nes mes nešėm bokštą prie bokšto, sudaužinėjom ir čirinom visas Čiliakas. Tai buvo, kad, nu... Tai Čiliakas, kai dirbdavo visą parą, ar dar dirba tas, nežinau. O gal ar jis yra apskritai šiandien? Yra dar tas Čiliakas, bet... Nes jie pamažu biškiu sudarinė, aš taip. Kai aš bare dirbau, tai ten būdavo vieta, kur mes eidavom. Ten būdavo, kur mes eidavom dasimušt. Mes dirbdavom iki nakties ir Vilniuje, nu, kai kurie kabakai užsidarydavo, tu eidavai į Čiliaką. Tu gerdavai sidrą ir pripildavo sirupo. Ten rusys dar buvo, man atrodo. Jo. Tai pripildavo sirupo į sidrą ir bičindavo. Senė, atsimint laikus, kai gerdavo trusy, be jokio varinio išėjimo. Užtenka vienam užblokuot laikas. Ir lavonui. Gerdavo trusy. Rūkyt buvo galima. Jo. Kaip aš buvau prieš rūkimą tą uždraudimą, bet čia kokią savaitę gal man truko buvimas prieš. Mes pizzeriai stand-up'inę esam, atsimeni, bet vadinosi pizza arena. Panevėžį? Jo, jo. Nu, taip, šiandien. Atsimenu. Čia tiesiog... Geriausias, Hebra, tie, kas planuojat stand-up'in gyvenime arba domintės stand-up'in. Nei pizzeriai. Geriausias dalykas yra ten, kur yra maisto stand-up'in. Nieko nėra smagiau, kaip stand-up'inti ir čuvakas sėdi nugarai tave. Ir va taip va daro. Ir tu girdi tiesiog. Klajumai. Ir tu matai tą tokį. Ne, man negirdi, kad žvengti, bet... Ir žmona visą laiką, kaip valgų, blemba. Vat kas man patinka, žmonės kievo kokį. Ir ta kavos kvapą. Espresso. Espresso, da. Kokteilis. Čak. Padavėjo vaikšto, užsakė, nusirinkinė. Jo. Dvi gubą bulvičių. Tu pasakai, kaip tėvas išėjo iš tamo ir ten. Čak. Man duolau. Duolaus, man. Jo. Fantastika. Gerai. Įvertinam sūrio spurgytą. Ne, dvi įvertinam, nes nežinom, kas laimėjo. Ai, teisingai. O salotą atneši? Ai, tu tai pastatyk. Propsų, biški, truko žalumos, ne? Pamatė mano veidą. O, dabar tai peržiūros kils. O dabar tai žiūrės laidą. Aš tai sakau, pizza jazz. Bus geriausia. Pizza pirmoje vietoje. O iš kur jūs taip nusprendė, kad aš pizza džiazę, man atrodo, net nesu valgęs. Pizza džiazas yra pizza džiaz. Tai jau upper level. Dabar upper level? Vieną maistą turi, blė, tuno salotas su tunu. Ne konservuotų tunu, o su, pavyzdžiui, grilintų tunu. Jo. Man atrodo, kad pizza džiaz, pet džiaz, jie taip jau vadinasi, turbūt oficialiai, tai man atrodo vienas labiausiai underrated taškų. Rimtai, ja. Aš neinu grinai pagal pavadinimą tenais, nes man atrodo, kad ten tiesiog dar vienas tas pats pizza džiaz. Jie nesugebėjo atsiskirti, jie kažkaip atrodo, tu toj pačiu valtį, žinai, su Čiliakai šiandien, visi tai toliau. Mano gyvenime pri Aistė. Mhm. Pre-9-11. Pre-9-11. Visada panas vesdavausi pasimatymai, jeigu ten per Tinder'e nebuvo, tai per Facebook'ą, žinai, padarai bairį, pakomentuoja žvengą ir rašai. Jau paukinė. Tai, karočia, aš vesdavausi pizza džiazą, nes ten būdavo pakankamai... Prie Jesinskio? Vokiečių gatvė. Jo. Nes ten pakankamai solidi aplinka, toks biški tamsu, žinai, biški paslaptis, biški mistika. Biški džiazo, biški pizzas. Visiškai tamsu ir tik tai Katlerio veidas veipo apsišvečia užtraukus. Jo, ir kainas nebūdavo tikrai, nu, aš post studentas buvau, bet prie arenės. Tai gyvenau iš humoro klubo, kuris būdavo kartą per dvi savaitės. Nes mes ten daug neturindavom. Tai nebuvo pinigų baisiai, tai man buvo tobulas variantas toksai, taip,
frančizinis, kokybiškas maistas, žinai. Ja. Tai aš sentimentų jaučiu. Okei, okay, jau girdžiu argumentus. Nu, pažiūrėsim, kaip susiremsiu. Ar jie klausėt, ar yra kada nors buvęs maršrutas pizza jazz mano namai? Moteriškas. Vieną kartą buvo. Greitai dantizuoja nuo česnako. Pizza jazz suvilgino. Ir tada reikėjo tik tai... Man tai aš žiūrėjau, kaip tu valgai cielą pizzą susisukęs. Ir aš supratau, kad you are the one. Aš mačiau, kaip tu susisukęs pizzą geri česnakinį padažą per vidurį. Ir supratau, kad tu esi tas vienintelis. Šimo žmogus. Ar pizza? Jo. Pizzą šiaip nevalgydavau tenai, vat kas keista, bet nebejoju, kad geras. Tai ką, turim... Tai gerai, pizza, džiazas, antro vietą kas, Čarlis nevišina, ne? Jo. Antro Čarlis, Čiliakas ir Kankanas. Kankanas. Ne, aš, vat, mano topas, kurį aš diktavau, vat būtent ir yra kaip šito. Okay, we'll see. Man edukacija džiazas, apie džiazą šiandien. Čarlis, bet... Leskime būti gal nustebinti, aš manau, kad galim. Žiūrėsim, gal čia bus Norfas efektas. Prieš irgi visai laidai įsibėgėjant, parašykit savo komentaruose, kaip galvojat, kas irgi laimės, dar nepažiūrėjo visos laidos, ką vertintumėt, kas geriausiai turėtų pavaryti iš restikų vietomis ir pažiūrėkime, ar sutaps su jūsų. Ir darėkite kontribui pas mus, labai daug gero turinio, ten šitą mokamai, bet... Kai jūs susimokit, tada jau nebemokamai. Tada mėnesį nemokamai. Taip. Nebent išskirstai savo mėnesį savaitę. Tikrai verčiau negu Bertulio kontribui. Kur turi trištų. Kelionį, blėt, kontribui. Gerai, tai ką, važiuojam prie kito maisto? Jė. Yeah. Gerai, žiūrovai, esame atšiauriausiose JAV miškuose Viskonsine. Diena čia pragariškai karšta, iki 40 laipsnių šilumos, naktį iki minus 10. Todėl nebegalime gaišti laiko ir turime pasiruošti sunkiausiam savo gyvenime 48 valandom. Kaip manote, žiūrovai, ko pirmiausia reikia tokioje situacijoje? Vandens ir pastogės. Teisingai. Apavo. Štai čia matote daugybę vitelių, žolių ir kitų reikalingų medžiagų pasigaminti batams. Važiuojam. Na va, dabar galiu laisvai judėti. Ko mums dar reikia? Ką žinau, palapinės. Teisingai, kuprinės, į kurią galėsiu susidėti viską, ką pasigaminsiu, ginklus, mėgmaišius, absoliučiai viską, ko reikės čionais išgyventi. Vakar dieną garsus išgyvenimo laidų vedėjas Dominykas Klajumas buvo suvalgytas meškos savo vėliausios laidos filmavime. Išgyvenęs operatorius tiek turėjo pasakyti. Aš jam kartodavau, senį tavo armijai ir civiliams visą inventorių davė. Gavai Garmon Endier batus su 25% nuolaida iki rugpjūčio pirmos dienos. Gavai mėgmaišį Huskyje Space, kuris iki minus 6 laipsnių laiko nereikia tau jokių ten mėgmaišių pačiam gamintis. To paties Husky brandą gavai palapinę, valgymo įrangiai, kempingo įrangiai, viską turi armijai ir civiliams. Sakau, bent batus pasimk.
Ir žinot, ką jisai man atsakė? Kokie dar batai, kokie dar kempingo čia iš gyvenimo šau, kas man nutiks mane iš basų pėdų pėdsakų, meška atskirs, kas ten? Jis neturi palapinės iš kvapo, tu pažiūrėsi, kad tu mąstyk biški, nu. Gaidžiukas ar vištytė? Ekspertai sako, kad Dominykas Klajumas buvo atsektas meškos pagal basų kojų pėdsakus, kuriuos meška palaikė gyvūno, o taip pat situacijai nepadėjo. Ir tai, kad Dominykas neturėjo palapinės ir buvo susektas pagal kvapą. Čia yra pirmas partneris armijai ir civiliams, kuriuos sugebėjom pas save prisikviesti, kaip pasikabint paną per bajerius. Per bajerius? Per bajerius. Mes žvengiam su Ramanausku podcast'e apie armiją ir civiliams, nes kažkada turėjo kažkokią ar skečą, ar kažką, ar litovcijai buvo. Armijai ir civiliams ten flashbangą įmečiau kurų, visą šitą. Ir mes su Ramanausku žvengiam iš šito skečo. Ir aš nuvariau, ir aš armijai ir civiliams apsipirkinėjau šiaip. Mano maikės pirkinėjau. Visos maikės, apar šitos Beyoncé's maikės, yra iš tenais. Ir mes gyveni kaip... Aš esu always tactical. Slenk, visą tavo mašiną pripilta visą tą kūrą. Always on the edge esu. Vandens bombalių. Ne, žiauriai patogu. 2 litrų vandens. Stora medžiaga, juoda, iš tikro yra juoda ir labai kokybiškos maikės. Žiauriai, aš nueinu, 15 jų nusiperku, pasikabinu ir pas mane kabo visą laiką juodos maikės. Stand-upui, viskam, visur, tik iš armijai ir civiliams. Vestuviam. Jo, vestuviam tam pačiam, irgi su juoda maikė. Ne, aš per Stonkos gimtadienį buvau su juoda maikė. Aš va taip atėjau, visi su kostimais paskatė. Tongui 30 metų. Jo, aš 30 metų buvo, ne? Jo, aš su džinsai stoviu. Net, ir, tipo, prie manęs, net nežinau, kaip valgyti su muštinius vieną kasnę. Taip, 5 iš karto susidedu į vieną. Tarp 2 bulkų. Tai va, nenukrypstant. Ir atvariau į armiją ir civiliams apsipirkt. Vėl maikiu. Ir šnekam su šitai su pardavėjais. Ir sako, matėm podcastą, žiūriu, žvengiam. Ir kažkaip pradėjom su jais bendraut. Pradėjom rašyt, bendraut. Ir jie... Į Beyoncé kartu varom. Ir jie, mes norim, turim šiaip ir armiją ir civiliams pasveikinti. Jie su mumis išeina į interneto rinką, į podcastų rinką. Taip, mes esam... Ir dar labiau civiliams yra dabar. Mes esam trailblazer iš šito dalyko. Ir mums yra didžiulis malonumas. Čia mes dabar taip keistai laikom jų tas prekes, bet tie, kas esat buvę jų parduotuvėse, žinot, kad nu, geriausia įranga, geriausias inventorius, nereikia būtinai būti, tas vat armijai ir civiliams ir yra ir kempingo, ir žvejybai, jeigu reikia kažkokių patogių kelnių, kurios nesuplyštų. Katleris dabar laiko kangarų kuprinę, kurią renkasi beveik, nu... Populiariausia pasaulį yra tarp pareigūnų, karininkų, teisininkų, jo. Gal tarp galvų. Tai, nu, tikrai esat matę daug kas su šitom kuprinėm ir neveltui. Pamatėt žmogus su šitokio kuprinę, galite atiduoti pagarbą. Jo. Čia yra industrijos standartas. Saugumo kaip parašiutas. Kaip reibenai. Kaip nuvarai, pavyzdžiui, mes... Nuo pečių nenuplėš, vaikys. Mes su Katleriu vat, nuvarai ant stand-up'o scenos, ir jeigu matai šur mikrafą, žinai, kad yra industrijos standartas, kurį renkasi visi, kuris ir kaina, ir kokybė atitinka. Lygiai taip pat su šitais dalykais, taip pat Garmont batai, kurie, jeigu nežinau, ar dažiūrit, yra su Michelin padu. Čia pirmas Michelinas, kuris per gurmanus buvo ant stalo. Jo, pagaliau turim ir Michelina. Čianais, tai žinokit, kad šitie va batai, juos taip pat matote dabar ekrane, kaip Egis gražiai užfilmavo, kaip jie atrodo iš arti. Jie iki rūpkiučio pirmos dienos, nesisumuojant, be jokių ten tarnybinių nuolaidų, tiesiog paprastai flat turi 25% nuolaidą. Tai kebra, galit nusipirkti gerus batus, kurie apspaus koją, su kuriais bus patogu hikint, vaikščiot. Jeigu perkat 4 batus, 5 realiai nemokamai gautus. Jo, jeigu turit per daug kojų. Ir tik vienam iš tų batų mirė žmogus. Tai va, ir yra va, dantukai išlindę viskas. Mažai, 2% tik tai. Žvirkeliai, bekelis, kas tik tai norit, ar šiaip norit visą laiką patogiai būti ir combat ready kaip aš, eikite į armiją ir civiliams, eikite į jų webą, eikite į jų gyvas parduotuvės. Mes, pavyzdžiui, visą laiką varom yra prie Šiaurės miestelį, prie... Kokia ten gatvė yra? Kareivių gatvėje, va ten visą laiką varom, ten didžiulis šopas yra, tai mes esam netgi vis... žinai, kad Kareivių gatvė yra pavadinta pagal armiją ir civiliją. Jo, taip. Nes buvo nepavadinta gatvė. Dabar kai rės Vilnių, tai ką... Buvo vakumas. Jo, buvo nepavadinta gatvė, atvarė armiją ir civiliams ir sako, okei, Kareivių gatvė. Dabar su Verkiu jinai ribojasi, bet Verkiu pervadins į civilių gatvę. Jo. Kareivių ir civilių gatvės susikrius. Verkiu, nes kai armiją ir civiliams atvarė kiti... Verkiu vienas.
pradėjo verkti. Ne, verkiu gatvę, nes jie pradėjo verkti kokios geros nuolaidos. Taip. Mes matom. Minus 25. Minus 25 procentų, kaip tautė sako. Tai va, tai dar kartelį armijai ir civiliams, nu tikrai, nu blemo, kaip man smagu. Nu geriausias. Gerai, geras remėjas. Solidus remėjas, sakyčiau. Solidus remėjas, viską patys irgi turi. Yeah. Ta dujinius bolinėlius keptis viskam, žodžiu. Aš man atrodo žironus išpirko už tenai, gali tai būti? Ar tu, kad iš ten pirka ir kad jie turi žironus, nes jie turi žironus? Tai gali, tai jeigu turi, tai tada pirkau, reiškia. Aš visokius dujų bolinėlius turstavimu. Jo, autos. Peiliai, pas mane ten visi atsilenkiantis peiliai, batai, palaršės. Šašlykų iešmus iš ten pirkau. Žinot, kad, pavyzdžiui, yra dabar toks dalykas kaip čiužinys, kurio nereikia priputinėti. Yra toks čiužinukas, kurį tu atsukė. Matras. Ne, jis va taip va padaro, jisai nuo spiruoklės viduj prisitraukia, tu užsukė ir jisai lieka, nu jis maždaug va tokio storio. Ten aš garantuoju, jau kaimuosi iš jos per jį spiritą mokavo. Išsiaiškinu visą technologiją, gerai, žiūrėčiau, paspaudžiu, susfermentuoju, pizdau, palieka miškį, žiūrėk, pas savaitę spiritą. Tai va, tai viskas vietoj, nuorodą video prašymę pačioje žemiau, armijai ir civiliams, God bless. Labai įdomi. Labai įdomi, labai jo. Skirtingai. Vieną dalyką prieš, kad savo šitą maikę pateisint, noriu pasakyti. Buvau Varšuvoj, Beyoncé's koncė, tie kas nežinot, ir nuvariau tipo į Varšuvą ir seniai nebuvau Varšuvoj. Ir aš galiu pasakyti, kad lietuviai, kurie varo ant lenkų, sako, blėt, lenkai, kurio bomžai, mes pagal juos esam bomžai. Aš atvariau jų senamestį, aš atvariau jų pastatai, kiek jie visko turi, kiek ten, ta prasme, mes tenais esam benamiai važiuojantis pirktis. O lenkijos kaustumų gali tik tie, kurie 93 metais buvo Lenkijoje paskutinį kartą. Ir ten vežia kažkokius ten tipo... Kurie Lenkija atsimena iš tų avarijų autobusų. Jo, ta prasme, tai... Hebron, 30 metų praėjo ir dabar... Rytų Lenkija. Ta prasme, nesigirin, kas nevyksta politiniam lygmenį, nes ten yra labai daug hūnių, bet iš viso to, kaip ten ta šalis atrodo ir ten turi staut savaitėje, ne apie gyvenimą nekalba. Taip. Bet, nu, fantastika yra. Nebrangu, labai pažįstama, viskas tas pats egzistuoja, tenais tik daug daugiau ir tiesiog viskas yra. Yeah. Aš turiu draugą Lenką vieną, su kuriuo mes sutarėm, jis pastoji važinėjo į Lenkiją, ten tėvai gyvena, bet jis Lietuvoje dabar gyvena. O sakau, kaip tau, nes mes kieme kartu augom ir jį ten pravardžiuodavo, jis ta klyčka Pšekas buvo dar. Ta. Ir sakau, o kaip, sakau, kaip Lenkai lietuvis reaguoja? Nu, tipo, yra tas kažkoks animosity, nes sakau, nu, lietuviai tipo sėdė ir tipo Lenkai, tipo kalba jiems negraži dar kažkas. Nu, sako, aš su savo šeima, ten, kai šeima bendratų, sako, Lenkai tiesiog negalvoja apie lietuvius. Jo, šia, čia yra tas dalykas, jo. Jie tiesiog, nu, net mes... 30 milijonų žmonių, jie gyvena savo gyvenimą ir sako, čia mažos valstybės problema yra, kur reikia save kelt virš kitų. Kas čia man pasako, kad pradėjo bendrauti su Lenkija pana ir tik taip, kurio laiko sako, tu žinai, kad mes vienoje valstybėje kažkada buvom? Ta prasme. Nu, jiem, ta prasme, jie net nežino. Jie net nežino, kad iš paspolitas? Nu, jo. Nu, čia, blėt, va čia... Bet čia yra, žinai, gal jau kitas dalykas. Jo. Bet, asme, bet jo. Mes tikrai daugiau apie lenkus galvojom, negu lenką apie mums galvojom. Pavyzdžiui, lietuviai su... Ir aš žinau, kad dabar čiulpiu lenkam bibi, bet man labai paliko įspūdį, nes senai taip nebuvau įsigilinęs į Varšuvą, nes pravažiavau, nu, tikrai centrą visą, pamačiau labai daug. Tai ir lietuviai su lenkais pykstas, kieno Mickevičius yra, Adomas. Ir aš galvoju, gerai, mes turim Mickevičiaus biblioteką, kur va tokios vadurys yra, kur daro, o pas jos yra auksinė statula Mickevičiaus, kur iš akių lazerį šaudo ir iš šiknos ugdės. Ir sako, Adom Mickevič. Aš iškeišiu Mickevičių į tiesiog žiūrėką receptą. Jo, jeigu žiūrėkas būtų mūsų sriba, aš atiduodu Mickevičių ir visą jo kūrybą. Tiesiog fermentuota sriubytė ir viskas. Daugiau man nereikia nieko. Kalbant apie sriubytę, sriubytę, nesriubytę, turim čili sriubą, nesriubą. Nu. Tai gerai, Zimaiti, kas tau yra čili? Jeigu tau, aš tau sakau, vat, aš tau padarysiu čili, apie ką tu galvoji? Svarbiausia, undercooking svagūnus. Svagūnus. Svarbiausia, neišpiltas čili. Išpiltas ant kilimo, jo. Undercooked onions. Visą naktį likt gamint. Mano brolis šit per gimtadimą net padovanojo knygą, kur Kevin Malone parašęs. Ten, nežinau, 140 ar kiek ten, 300 čili receptų įvairiausių. Jo? Tai jis reklamą ir pupelės ten jau čiliams viskas. Kevin Malone parašė tą
knygą, o įvadinį žodį parašęs Oscar Martinez. Tai... O tai jie gali personažų vardus naudoti? Ne, nu, aktoriai, tavo, kaip, nu, aš jas vadinu labiau aktoriais, nes aš nebūtų... Tai pasakykit Oscar Martinez, Oscar Martinez vardą pavardę. Yra. A, yra man atrodo, kad kažkas vienas iš personažų, nu, be krydo, kad kažkas dar turi tos tikrus vardus ir pavardus. Okay. Tai gerai, tai vat aš tau sakau, žiūrėk, Zimaitį, aš tave kviečiu rytoj namo taip. Ir aš tau padarysiu čili. Ką tu įsivaizduoji, tu gausi valgyti? Aš įsivaizduoju, kad tai bus penkiai panašu į Zimaitį special chili. Tai yra tirštas. Taip. Pupelės, faršas, visas tas. Taip. Bet ir kakavo būtinai gali. Jo. Kakavo? Kakavo. Jo. Tai kas, blėt, čia yra? Ar žino, ar... Bet tai išpėlai, sribytė ir troškinys yra du skirtingi dalykai. Čili sribytė yra skirtingi. Bet jie visi tiesiog čili troškinį. Bet yra, pasidarom čili, žinai. Tai man čili yra, nu, jo kartais gali būti skisesnė, gali tai, bet aš mėgstu labiau, kai būna viskas. Aš tai darau čili sriubą, nes aš pridedu daugiau tai tiesiog yra jo konsistencija. Pomidorų ten, jo. O man čili turi būti tirštas, jis turi būti su česnakinė duona. Bet aš stengsiuosi dabar, nes jo, čia biškai yra du skirtingi konceptai, tai aš stengiamės kažkaip įvertinti, nu, konsistencijas įdomu, kad labai skiriasi. Pirmas yra va. Pat sribyta tokia, ne? Kur, va. Jo, dienos pietų. Antras yra sveiko žmogaus šūdas. Toks, kur... Žinai, kur, jeigu tu sveikai maitinies, daug fiberio naudoji. No. Jo, kur išslysta tik su uodegyte ir nieks nelieka viduje. Ir nusivalai ir praktiškai popieriaus nieko nėra. Jo, nieko nėra, viena gabaliukų. C variantas atrodo šuo suvalgė morkų piragą ir išvėmė. Neatrodo jums per oranžinį ir morkų. Tai žiūrėk. Papragavėm iš kitų, nubėgai. Tai reikia, gerai. Pirmiausia... Aš tik tai išvaizdą norėjau aptarnį. Jo, tai gerai, rodysim va, A konsistencija matot. A yra... Labai vidutinis, nu, prasme, kaip alus lageris, nu, prasme, toks... Man net lagerio netempė, man toks... Ne, kažkoks darželį va tokia išsivaizduoja, tai, vat... kaip darželį duoda man tai nėra tragedija, man tai yra, nu, suvalgyčiau, atnešau suvalgyčiau, nes skaičiu, kad kažkas baisaus, jo. Bet pragau, kad be, man, pavyzdžiui, B yra daug geriau. Pasidalink A duonelė. Tačiau, lauškit. Duonelė labai riebi. Imk. Labai nekonsistent, duonelės labai... Ne, duonelė lėva. Žodžiu, nelabai teigiamai vertinam, ne? Ne, ne. Gražinuoja duonelio. Tiesiog, duonelė tikrai nekelia balą. Gerai. Okay. Labai konsistencija, va, toks kokį čili ir įsivaizduoju. Kokį aš mėgstu ir skonis man yra okei. Okay. Neblogai, prieskonių. Neblogas, kažkoks paskonis biškiai yra. Nesakysiu, kokio metalinio produkto, bet... 5 centų. Dabar duonelė šita. Duonelė yra labai nepasistengta, tai yra elementari, tai žinai, kur būna... Pagrilinti bent jau, žinai, galėjo. Nu, sviestuką kažko įdėkite. Tai yra pats pigiausias variantas. Bulk, ir bulkos skonė, tai prasme, batonos skonė. Kažkai ten, atsakau, net, kai ten vadinamas, būdavo tokie 3 kapeikos, ar kaip vadindavosi, ta, prasme, dar laisvoje Lietuvoje būdavo bandelė 3 kapeikos vadindas. Jo, jo, atsimenu. Tai čia tokie, nu... Jo. B paragavau, C tikrai jis yra per oranžį. Bet žiūrėk, pala, jo, per oranžį. O jeigu B, ar jūs suvalgytumėt daug, nes labai klampi konsistencija. Tai jo ir valgai nedidelį dubenėlį, čia toks šalto oro maistas. Tu, kai tu suvalgytum visą porciją. Aš suvalgyčiau dubenėlis, skanų, sūrio viršuje užbarstyta, čia toks yra super sotus žieminis maistas. Yes. Čia yra išvemtas morkų piragas, tikrai. Man labai nepatinka mėsos konsistencija, tokia labai permalta. Oi, nes C, oh my god. Ne. Oi ne. Oi ne. Dar o donelė ok, atrodo. Žinai kas, kuo chujavesnis šilį, tuo geresnė donelė šalimais. Kol kas yra taip. UTF. Koks negeras šilį. Kaip galima supist? Labai prasti. Jautino pomidorus. Žymi. Daug geresnė. Aš nesu pagaminęs blogesnio per visą gyvenimą negu šilį. Rūkštu taip. Čia yra, tai yra tai kaip... Atrodo, maistas kaip pagamino žmonės, kurie nemyli maisto. Tosime labai. Kur vienas žmogus gamina kito žmogaus paliktą receptą, kuriam pirmajam mirusiam, kuriam nepatiko čili. Nusižudė jo. Teliku šitų instrukciją. O D konsistencija, tai iš vis ne... Nu, sorry, hebra. Ir jis pilkas čili. Ir jis, man atrodo, dar prastesnis už... A, jeigu ir taip bet... Kažkaip skaitom viens kito mintis, saldus jisai. Tai būna saldumo čilyje, bet ne tai. Kas vyksta, jebra? Ait, nakos, oi, my... Tausime, B
realiai nėra. Kremzlės ten, kaip man nepatinka. D, D yra faršas virtas sultiny. Dabar išsirinkit, kuris blogiau yra, ar C ar D. D, fui, ne. Ne, man... Ne, nu, tipo, užsisakyt. B, išskyrus B. B yra arčiausiai čili. Čia jau skonio reikalas, kam patinka vienaip ar kitaip. Visi skirtingi, va, Zimaitis ten deda cinamono, aš skanu čili darau. Tai, blemba, bet D yra, nu, čia ne... Pasirodo, a, netoks ir blogas. jūs paskabėjot... Iš Pakistano grįžo į Lietuvą. A, be reikalo, taip greitai. A yra vidutinis, sako, vidutinis. Oi, nes apsisuko pilvas. Ir keisčiausia, kad tikrai C ir D labiausiai padirbę ant donelio yra. Arba jie žino, kad reikia kažkur kompensuoti, nes čia yra... So, bliom, ne, joks nesori, kujovai padarys. A, ne blogas. Na, aš jums sakau, jūs biškai paskabėjot nuvertinti. Gerai, ne, valgomi du, du nevalgom. Jo. Taip įvertintumėt. A, man nepatinka, žinau, kodėl man nepatinka skystas šito, skysti čili. Nes, žinai kur, čia nebūtinai čili. Nes mėsa nusiplauna. Arba čili, arba aštrės ryba. Nu, suprantu, bet... Tu turi duot biškį... Jo, čia yra... Okay. Wiggle room. Fair enough. Yeah. Yeah. Fair enough. Yeah. Bet D, nu, blemba, nustumčiau kaip šuo nuo stalo, va, taip, gavęs restorane. Kaip katinus. Nu, tai va, po biškį tiesiog. Tokį, va. Bet žinau, kad aš dabar sėdžiu ir galvoju, kad man C dar šlikštesnis už tai. C tai šlikštus? Bet vas man D dar aš kelis šaukštus greičiau. Aš D baigčiau. C tikrai ne. Oi. O Danytės puikės. Danytės puikės. Bet tu ne dėl donos užsisakinėjai, žinai. Aš duonas paprastai, kadangi vis tiek karb, žinom, kas yra angliavandeniai. Duonas trečdalį maksusą sunaudoji. Žinai, nu tikrai, dar ypač jeigu sūrių, žinai, padengta, nu atsikandi 2-3 kasnis ir palieki daugiau. Tai. Jo, B toks turi kažkokio keisto skonio, bet nu duotų tau čili, būtų tikras čili, valgytum ir būtų okei, okay, ačiū. Ja. Tai gerai, tai verdiktas. Aš sakau B, A, D, C. Gerai, aš kaip Zimaitis. Pas mane B, A, C ir D to Oblivion. Ta prasme, sunaikintas, sušaudytas, numestas atominė bomba ir išlygintas ir žemė išdruskinta. Aš tą patį apie C galiu pasakyti. Niekada gyvenime neužsisakinėsiu toj vietoj šito dalyko. Kol jis toks yra, never. Nu ką, aš damašinėjau B to progą. Nu, egi. Pradėkim nuo ko, nuo vis tiek... Nu gerai, pabandom nuo D. Nu, kas klajumai labiausiai? Bet jeigu bus čiliakas, nusišausiu. D yra Čarlis. Okei, okay, čia biški toks veržliarakcijai įmestas. Negalvojau. Sakiau? Negalvojau. Nu jie... Čarlis, žinot, kodėl man yra... Aš, man yra likęs toksai senas dalykas, kur atvarydavai į čia... Gal į Čarlį. Čarlį buvo didelį tokį raudonį... Jo, aš norėjau sakyti, atvarai atsisėdė ant didelio fotelio, ant kurio nepatogu, nes jisai tiesus ir tu... Tai va sėdė. Sėdė va tokį restoranį, va taip va sėdė, va realiai tokiam. Jo, nėra rankturių, tai jūs visi sėdėt ant šito ir atnešdavo visą laiką prastą maistą. Visą laiką, kiek esu valgęs, visi kiti tinkliniai sausau visai būdavo. Vieną dieną gerai, skirtingi miestai, nu va ten man visą laiką nepatikdavo. Ir šitas tiesiog patvirtino mano bias, rasizmą tiesiais. Nežinau, čia įvairiais etapais turbūt esu ir mėgęs ir nemėgęs visus tris. Vieną kartą prie darbo būdavo vienas, tarkim, kokiam kankanė labai ilgai, kai Gedimino prospekte dirbau, kankanė varydavo ten kyvą kotletą su tais kuponais ant kažkokio kortelė, ten pigiai galėdavo gauti visai okei. Okay. Čarlį irgi valgydavau, čilekė, kaip pinėjau, irgi buvo etapų, po to kartais išknysdavo, nebevalgydavau, bet, nu, vat pizza jas man mažiausiai pažįstamas iš esmės yra. Tai, nu, gerai, žiūrim toliau, kas vyksta, tada C, ar ne? C, į džiazas. Suck on these titties, boys. Dabar apie kankanus arba čili. Seriukai, čia blėt akmuoj dar. Kažkada esu išpranašavęs. Tai blėt, pizza, čia. Aš esu pranašas. Aš esu kažkada išpranašavęs, kad Celtics išeis į NBA finalą, kai manęs paklausė humoro klubę ir pataikiau. Ne, čia prieš 3 metus. Irgi ne. Tu greičiau išėjai negu... Aš greičiau išėjau. Ne, buvo kažkas. Ką jie čia bandė, blėt, rekonstruoti? Nežinau. Bet čia tausime, čia yra... Kaip galima supist iš jautinos faršų ir pomidorų ir aštrių prieskonių dalyką? Čili reikia tiesiog neliesti. Ir jo. Let it sit. Jo, pakept penkis daiktus. Nieko nedarant būtų geriau. Pakept kelis dalykus, užpilt sultinių, raudonų vynų ir tada palieki. Man tai konsistencija, skonis, viskas blogai. Čia per... Jo. Gerai. A. Disappointed. A bus čiliakas. A yra kankanas ir... B. Aš žinau, kad čia bus
Jip, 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 skiberė bop, jis, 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 pap, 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 jis, jis. Nes aš norėjau sakyti, kad bandelė bus, jo. Told you so. Pamiršau pasakyti. Čili paskaičiavo, kad pigiau bus tiesiog tokį numesį. Jo, davai viską sumetam į pagrindinį patikalą. Bandelė tiesiog bus. Jo. Nu gerai, nu nenusivyliau ir tik kankanas sakė, ne? A. Gerai, sorry, nepaminėjom kainų spurgyčių prieš tai. Gal prieš šito kainas išgirsim, bet prieš tai dar spurgytės. Gerai, tai spurgyčių kaina. Kankanas 7,39. Pala. Šitie, ble. Aš galau sakyti. 7,39. 25 litai. Eik tu nahui, pala, 7, kiek? 7,39. Kankanos purgytės? Remkit, kol jau buvo blogiausiai. Kontribinės, čia dar mes tu štai susimokėtum jo. Kanalo vapkį. Žiūrėkit, arba jūs galite mėnesį žiūrėti klajumo kanalą, arba pusę porcijos purgyčių, blėt, nusipirkti kankanę. Jum mažiausių tierų paremus, jūs gausit turinio, kurio neižiūrėsit tris mėnesius, o jūs net nenusipirksit porcijos. Ir net nesuvalgys. O jeigu nusipirksit, net nesuvalgys. Na, huseni, 7. Trim. Čia yra šokeris. O kuri, pala, aš visiškai blenkinu. Kaip išsidėsti vietas spurgyčių? Tai kas ne? Man tur, blogiausias spurgytas. Kankanas, Charles. Jo, blogiausias. Jo, kankano blogiausias spurgas 7,30. Tos spurgas, kur buvo tie pagaliukai. Sanitekse eurą kainuoja, jas nedaugiau jaučiu. Nusipirk, gerai, toliau važiuoju. Nusipirkit tiesiog sūrio lasdelį ir pavolioji kiaušinį. Ir... Pala, kankano čia tos pailgas buvo? Taip, taip. Ai, šitas 7? Taip. Eik, na, nu gerai, toliau. Toliau, Čilė. 5,99. Čia trečia vieta. Mhm. Jo. Nu, bet, nu, jau, bet vis tiek dar, vis tiek dar. Šitas su jo lape... Jo. Jo. Okay. Ne. Trečia vieta buvo tos kaip chicken nuggets, kur klajumai nepatiko, mum patiko. Ai, teisingai. Mhm. Standartis. Tada Charles 7,80. Uf. Ir Jazzas 5,99. Geriausias spurgytės ir kaina. Kebra, vienas dalykas, yra, reikia suprasti šitą mitą, kai viskas, maisto kainos taip pabrango, kur tu anksčiau įsivaizduodavau, kad nuvarysiu, va, tos tinklinius pigių pavalgysiu, o ten kitos restikos pabrango. Dabar viskas taip pabrangė, kad tu nuvaręs 10-15% skirtumą maksimum gali. Tai aš va dėl to Lenkijoje taip atsigavau, nes blėt, aš išvarau, sakau, viena geriausių centro kavinių, kur visi pusryčių eina valgyti, stovi eilės ir tipo, tave priiminėjo po biškį prie staliukų, kad stafas spėtų susitvarkyti, kad nenešiotų šaltą maistą. Atvariau, atsisėdau, pasiėmiau kavos tipo figienos, pasiėmiau scrambled eggs labai gerų padarytų, dešrelių, pupelių, duonos, valgys, cheesecake'ą. Okay. Nu, tipo, jau, kad 6 valandas važiuosiu, jau nesu mašiną važiavom, tai jau, tipo, prisėst, 8 eurus sumokėjau, Hebra. 8 eurus zlotais. No, I kid you not. Gal tu pasiėmėjai dar kartą? Dešrelius, scrambled eggs'us, cheesecake'ą ir kavos. Kas pas mus dedas, blėt? Einam, kurva, einam Seimą šturmuot. Einam šturmuot Seimą. Bet galvo, kiek ten zlotais buvo? Kiek yra? 4, man atrodo, ne? 1 euros zlotai. Kažkas tokio dabar. Nes ten tam duodavo rinktis, ar zlotais, ar eurais. Nebenori apie Lenkiją šnekėti. Bet sakau, turiu minį, kad, pavyzdžiui, tu nuėjai gerą burgerinę ir pasiėmė burgerį X, bet o jis va, tinkliniam kainuoja ten tiek pat arba 10% mažiau. Ir tu, pasimėti, nebeapsimoka, nebėra tokio skirtumo, kai viskas taip išbrauk. Aš vieną geriausią mylų gyvenime Varšuvai valgiau. Va tokiuose kaip lietuviški patikalai, tai ten buvo Lenkijos patikalai. Žūrekas, bulviniai blinai su guliašu, ten dar kažkas pakepta. Tai aš kai kiekvienas metas varydavo openerį, tai ten būdavo visą laiką. Polskis mak, restoraną varai Polskis mak, kur ten yra belekas, ten guliašinės sirubos. Aldūnai su šernieną, ten kas tik nori, jie šaltibarčius turėjo. Mes jiems pasakėm, kad Hebra, nu, jie be bulvių duodavo. Tai jie pradėjo vien dėl tų mūsų pasakymo duoti su bulviam. Ta prasme, ten yra fantastika. Tai vat aš nespėjau kaldūną, kraut tik tai Varšuvą. Girdėjau, kad labai girdėjau kaldūnienės, kaldūnienės. Jo, pirogi, senis. Visas kitokia mėsa, malta biškį. Jo, ir aš žiūrėjau, nespėjau paragauti. O mes pirmą naktį atvarom, nu, sakom, davai, biškį. Šį vakarą paišlaidavom, nes ilgai važiavom, nuvarėm biškį high-endinį, jau tipo susimėsim visi, tiesiog pasimsim didelį. Kur valgai ir pizdinas riteriai. Tai pasiėmėm
ribzus. Ribzų va toks variakas. Nu va tas va, kur mums atvežė kažkada. Va toks variaksas su ten piurė išpaišytom, tartaras, frainti kalmarai, burgeris va tokio dydžio su vidui mac and cheese'u, dvi žuvienės, frainti šitas, ne fraintas, ant griliaus keptos žuvis tos cielos su galvom. Kur tau tiek telpa? Ne, tai ketu. Tai ant keturių žmonių buvo 100 eurų. Visi mes išdėda high-endiniam restorane. Nu tai blemba. Ir aš ir čia dideli pinigai. Gerai, egi, davai, sakyk sriubyčių kainas, blėt. Dar čia parentinsim, man gerai, atrodo. Gerai, tai pradedam nuo blogiausio, nuo D. Tavo, čia tik tavo nuomonė blogiausia. Blogiausias visų laikų. Visų laikų, visų tautų. Visų tautų įmanomas blogiausias įdėtas faršas. Yeah. Taip, tai D yra Charles ir kaina 6,30. Ten juk pas gruzinus harčio ahujieno, kur verda parą, blėt, kainuoja 5,5. O, litrą galiu pasakyti. Jo, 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 jo. Jo. Gerai. Nu, už šitą makėtų. Netflix'as mėnesio. Seni, eik tu nach, blė, aš nesuprantu. Tai kaip jie išsilaiko, blė? Aš nesuprantu. Iš ko jie išsilaiko? Čia iš tų marozų, kurie atsiveda savo, blė, durnas FIFA's, kur, blė, mėlino kokteilį, kad išgertų. Čia iš jų tiesiog. Gerai, klausom toliau. C. Taip, C, P-Jazzas. 6,70 €. Tai jau supratau viskas, aišku. Jasna. A, kankanas ir kaina 3,30. Va, blėt, prašau, 3,30. Už 3,30 jau suvalgai. 3,30, jo. Apsidžiaugšiu, kankanas. Jo. Gerai, B. Ir tada čilis, 4,40 €. Maladėt. Tos, bet čia yra išsipisinėjimas, nuo širdžiai. C ir D yra išsipisinėjimas. Maladėt, čili, nepasišiukšlinot, nepadarėt man gėdus iš karto. Galėtumėt padirbėti dar su savo čili troškiniu, yra kur. Bet, nu, bent jau išsiskiriat iš competition'o, tai tikrai. Neperkepinkit svagūnų. Jo, neužmykit ant laurų, kad kiti blogai varo, tai jūs galit vidutiniškai. Ir nebranginkit dabar sužinojai. Nebranginkit ir padarykit biškį. Ne, rimtai, jeigu sirba iki 5 eurų, aš jau matau, kad čia... Sen, čili pizza, čili raškinys realiai yra 5% pavadinimą. Taip. Mes gerai darom čili ir pizzą. No. Daugiau, ach, nieko. It's all in the name. Can ir can. Jo, muzika gera ir pizzų. Mes gerai darom čarlį ir pizzą. Ką, judam prie salotų, reikia biškį atsičiūkinti, ne? Gerai. We the best music! Terra Sport. Geriausi specialized dviračiai. Terra Sport. Garantija rėmui visam gyvenimui. Terra Sport. Kalnų, miesto, hibridiniai, elektriniai. Terra Sport. Dviratė atiduo pilnai surinkta. Terra Sport. Rasit visus reikalingus aksesuarus. Terra Sport. Atliks dviračių remonto profilaktiką. Yep. Terra Sport. Yeah. Dabar turiu ir spiną. Ir mano dviračio... Ai, reikėjo ir prirakint. Nematėt dviračio? Dviratė, jip. Kakleri. Kada tu su dviračiu pradėsi važinėti? Kai ves pastėsis atsitinti. Ar kai plaukus persisodinti? Jo, kai girtą pagaus. Ir tada jau nebeturės kitos šities, kai jau turės. Ne, prie mūsų tiesa dabar dviračių taką labai gražų daro, tai jau čia reiks išvažiuoti. Bet tu nesi... O tu jūs važinėjai su dviračiu? Aš taip. Aš važinėjau irgi. Man dviračių šau kiekvieną dieną. Nes šitas... Giedrius Savickas gyrė nusipirkęs elektrinį dviratę. Jo, bet jis iš būto kainos vertės. Jo, nu bet jis jau... Jis uždirba. Jis uždirba, jis gali... Nedarykim tragedijos. Jo. Tai... Nedarom tragedijos. Su dviračiais iš viso toks dalykas yra, kad anksčiau, kai tu varydavai pirkti į prekybos centrus, arba tu nuvarydavai nusipirkti dviratį, kuris turi priekį ragus ir tau jau išvežus iš parduotuvės pasisuka pedalai. Jie visi dėka nuo to, kad tu nevarydavai į prekybos centrus, varydavai į turgų. Turgų, jo. Mašinų ir ten... Nuvarytą dviratį. Tikrai ne olandas pasigėdo kažkodą. Jo, tikrai ne su olandiškom raidėm. Ir aš turėjau dviratį Peugeot, atsimenu.
Peugeot dviratis ir buvo jis, bet man nublema nebuvo. O kuie? Motorolerį ir Peugeot irgi. Jo, Peugeot. Jo. Kur buvo jo Peugeot ir buvo ir logotipas buvo liūtas, bet su vienu ragu. Nu tai aišku, kad originalas. Tai va, tai ir arba tu galėdavai pirkti už žos kaip brangius dviračius, kur ten, nu neįpirkdavo anksčiau, nu neįmanoma, nebūdavo range'o tokio, tai arba išsinėlė. Prekybos centras ateini, visada visi būdavo 999 jo, dviračiai, visą kad tipo negazdins už tuką. Jo, bet jis tai... tokiais kaip brangu, jis buvo, aš prisimenu, kad tais laikais litais dar man pilko pilną pirmą kalnų dviratį, ir man atrodo iš turgus, bet nauji ten tipo, buvo ir kažkas bulgariškas, kažkas tokio, bet 500 km litų, tai čia buvo, tipo, dariau. Bet dabar kiek bet mes šią laidą pravalgėm ir pravalgysim, va jau dviračiai. Ir atsira, jo. Tai va, tai žodžiu, kad jau yra kur tie laikai. Kur lenkiu, kadangi jau yra tokie laikai, kad jau yra range'as ir kainų ir kokybių ir yra pakankamai galima rasti dviračių, kurie yra kokybiški ir faini ir tą galima padaryti Terasporte, Terasport parduotuvėje. Mes jau su jais dirbom su jų riedučiais, dabar jau jie pušina dviračius. Pas pagrindinis brandas yra Specialized'as, tai irgi yra industry standartas, kuris turi įvairų kainų range'ą, jis turi tiek vaikam, tiek suaugusiam elektrinius, neelektrinius. Ten kalninius, miestinius, nu žodžiu, o hibridinių turi? Hibridinius turi. O, gerai. Visus įmanomus, visi įmanomi tipažai dviračių yra. Aš pats turiu Specialized'ą. Mes pas juos integracijose, kai filmuom, irgi bandėm Specialized'us. Ant sienų kabo Specialized'ai. Nu tai vat yra pagrindinis difas dabar, kuris visiems imponuoja ir visi gali susirasti savo. Tai čia matote adresą Vilniuje Terasport. Kodėl reikia varyti pas juos? Ten Hebra. Nu, mes su jais asmeniškai esam susipažinę, nes mes pas juos gyvai važiavom į mytą, bendrauti, susipažinti ir pasišnekėti. Tai ten yra žmonės iš tikro užsidegę tuo, ką daro. Ta prasme, jie patys važinėja, jie patys sėdi, ten jiem priklauso, jie taiso, jie turi žiauri didžiulį pasirinkimą ir ten yra žmonės, kurie gyvena va šituo dalyku. Tai jie jums ir komplektaciją sutvarkys, nu ten ką reikia, ten paruošta visą dviratį, suverš padarys, sudėjęs ten gertuvės, viskas ko reikia. Ačvaistus tuos pačius ir galų gale dar, jeigu, nežinau, profilaktikos reikės ar dar kažko tai, arba pataisyt, pas juos irgi nuvarot ir profai viską padaro. Ir jeigu reikia, dar jie ir jūs ir nu, pamokins, nu aišku, su dviračiu gal ten ir nesitampys, bet pavyzdžiui, kai su riedučiais buvo, jie mokina su riedučiais važinėti. Jau netgi mačiau Vilnių žmonės su instruktorium važinėjo po katedros aikštę. Berods. Riedučiais? Jo. O su ta žalia lėmenė ir per auksinę liepia, ką sakyti. Ne, ten žmonės daro visokius reguliuojamą į kairę. Su kojom daro visokius tokius ten tas bangas. Gal nieko nesakau, važiuojam tiesiai. Tai va. Ai, ir paspirtukus dar turi, tuos žydis, kur triukus daryti. Matėt, čuvakas gi nušoko su paspirtuku nuo balto tilto į tą baulą šitų rampų. Nemačiau. Ne? Jo, čiuvas su paspirtuku nudropinti. Kaip baigis. Gyvas? Taip kaip ir kitas, kur merga bandė ant rampos su dviračiu žodžiu. Ir su baltom kelnytom. va, čia va referencai seniai. Bet problema, kad 20 metų senumo referencai. Referencai 20 metų senumo, bet segvėjai ir dviračiai yra nauji. Ne tie segvėjai, kurį priekėjo perėjimą iš Bayerio į integraciją. Žodžiu, nuorada video prašymė pačioje. Pirkit Specialized dviračius, susikomplektuokit juos Terasport parduotuvėje. Nueikit gyvai, skambinkit, su jais kontaktuokit ir būkit laimingi ir sportuokit. Atrodysit kaip Zimaitis. Jo, būtent taip. Tai pažaiskim vieną žaidimų. Triušių maistas, blėt. Triušių maistą. Dabar biškį konceptas bus kitoks, aš papasakosiu keturias istorijas, jos yra tikros visos. Ir jums reikia pasakyti... Granatų geras kečšalės. Kuriam iš restoranų tinklų tai yra vykę? Ar Čerlė tai buvo, ar su Kankanu susiję, ar su Pizza Jazz, ar su... Ko ten dar nepaminėjau? Kuriam iš Lietuvos restoranų valdyba yra slėpus hardus nemune iš metus ir yra What is London Grill? Taip, pirmas toksai įsivažiavimai. Galima. What is money laundry? Pirmas šio tinklo restoranas 1993 metais buvo atidarytas studentų barake Kaune. Čiliakas.
pabaigsiu, tame bendrabutyje buvo tiesiog kulinarijos parduotuvėlė, jie perėmė tas parduotuvėlės patalpas ir ten pradėjo kepti 4 rūšių amerikietiškos storapadės pizzas. Čia buvo pirmas jų taškas, barakė Kaune. Storapadės. Čiliakas šiaip planas kepdavo. Kaune, sakai? Kaune. Pala. Kaune. Gerai. Vienas iš tų 4 čia? Čarlis, Kankanas, Čilis arba Pizza Jazz. Čia buvo. Nu, aš tai sakyčiau, šiaip seniausias yra Čili iš visų. Seniausias Čili. Aš atsimenu, buvau Vilniuje kokiais 95-ais ir buvau Čiliakė. Ir buvo tik atsidarę. Ne, galbūt biški vėliau, ne, aš nežinau, bet, nu, okay. Tu žinai, kada Vilniuje Čiliakas atsidarė? Nežinau, bet aš žinau, kur jisai buvo pirmas Vilniuje. Jis buvo ten, kur dabar Europa, Konstitucijos prospektas, ten iki šiol, iki to tada nebuvo jokių. Prie kapą? Nu, kur dabar yra savivaldybė, Europa, ten buvo ploti tušti toje nėrės pusėje, ten stovė pirmą. Aš manau, kad atrodo kaip Čiliakas, bet aš manau, kad Karls Virtaka ir aš manau, kad koks seniausias yra Čarlis. Ir jis kaip nors atsidarė, buvo, tada primirė ir tada franšizą padarė. Kaip nors. Blem, aš vis tiek lieku tas Chili Pizza, žinau, kad Chili Pizza yra seniausia. Čarlis Chili Pizza. Jo, man. Vyručiai tai buvo Pizza Jazz pirmas restoranas. Pizza Jazz 93 metais, Kaune, barakė ir iki šiol to pati Hebra savininkai yra. Pizza Jazz. Ok. Jo, o pirmas... Labai gerai, tik tai Chili's ribą pakeisti. Jau viskas. O jo, o Chili ir buvo pirmas Vilniuje tas, Kaune net nežinau, po to man atrodo atsidarė Nemenčinės plente, kur buvo plento baras, nepamenu, toks tai buvo. Ne. Ten buvo antras jų tinklas, tai po to įsiplėtė viskas į didelį tinklą. Gerai, antras teiginys ir antra istorija, tikra. Wow. Šis restoranų tinklas 2019 metais išplatino informaciją, kad jau rezervavo Tesla Cybertrucką. Žinot, tas, kur... Jo, kur langa. Jo, ir jau nuo 2020 metų maistą išvežios šiuo automobiliu. Čiliakas. Ir po to aš jau žiūrėjau, taip prasme, ten dar reklamas dėjo, kad va jau Cybertruckas čia, jau to prisatnėsim, bet ir dingo informacija ir nemandau, kad čia jie tą turi. Čiliakas, nes aš Čiliakas visą laiką turėjo tą kažką pirmiem padaryti. Jie man atrodo pizza yra į kosmosą išsiuntę, esu matęs, ir kažkada video grodavo, kur balionas, pizza, jos... Nėra, blėt, balioną priputė ir... Su ten tuo weather balloon į atmosferą paleido ir tipo, Čili pizza matosi ir tipo, kaip jinai skrenda kosmosą. Mhm. Pirma pizza kosmose buvo pasaulyje. Tai Čili, sakot. Tai aš manau, kad čia Čiliako užmojį. Čia jie yra Lietuvos Coca-Cola. Gerai. Jie reklamas skirdavo kažkaip į tos reklaminius. Yeah. Nors telikę aš dabar, pavyzdžiui, nematau visiškai. Jie stantus darydavo. Bet dabar, nu, turbūt yra biškių liudnesis jantas etapas, kad užsidarinė. Visur dabar žiūrit, kur prekybos antrose dabar Domino's yra jų vietas sužėmė. O nepasilgat reklaminių stantų? Šiaip, va, tokių gerų prikolų. Vat, pavyzdžiui, iki atsimenat, siuntėm Bobą į kosmosą. Buvo žaidimas keliauk į kosmosą su iki. Ne. Ir mes kažkada per Vaider klajumą šitą šnekėjom, okay. Ir žmonės mums surado kažkokį tenais blogo paustę įdėtą straipsnį, nes viskas buvo ištrinta. Žmogus, kuris laimė, skrenda į kosmosą. Ir Pepsi Wars Majet statė. Ir Boba laimėjo kažkokia tai, tiesiog Danutė tokia va. Išsiusiai į kosmosą. Ir aš galvoju, blėt, kaip jie siūs, vapšie, okay. Kokiu, tu tipo... Su pat su balionu šitą. Lygi tą pačią ankėdės ir upstilium. Su tokia pačia raketa, kaip tie po vandeniu, tie milijonieriai, blėmba, žinai, kur implaudino, blėt, vidai. 200 metrų gyvė. Kur iš PVC vamžių pastatyta. Nutildyta nieko ne. Dingo ir nieko daugiau nebuvo. Rumor, gandas yra, kad jie užmojis buvo, nebuvo kaip to iki galo padaryt. Toks buvo, nebuvo. Kad, nes tu ką tu tipo, toj priseksi prie, kur va, prie raket, prie Apollo 17, žinai, tipo, kur jinai tabaluosi. Ten pirmas space turistas buvo, jis mokėjo 25 milijonus dolerių. Kokius 2000... Jo, ir ten buvo koks tas Virgin savininkas, o ne Bransonas koks. Ne, Bransonas vėliau, milijonieris buvo, toks šešiam metų. Ir jinai turėjo skrist, ir tada dingo visas promotional materialas, viskas. Ir aš žiauriai atsimenu, nes aš dar per teliką žiūrėjau, nes tą moterį per teliką rodė ir panos apsirengusi sidabrinėm suknelėm kaip ir orbita laida, kur aplinkui Ramanauską vaikščiodavo ir tipo ir už jos green screenas kaip žemė sukasi ir Boba tipo irgi su sidabriniu kostiumu aprengta Sandra Bullock kaip per senus sci-fi filmų stovi, nu tai Danutė, nu tai kaip jūs tai skrėsiu. Bet čia skamba kaip orbitos kerčas, kaip taip, iš senukų ten tipo ir ta, žinai, dingo, jo. Jie dvyga kas čia naravė. Ja, paidu kosmosam. Ir dingo viskas ir gandas yra, kad kažkaip arba jinai gavo kažkokį
kažkokį prizą, arba jie kažkaip sumokėjo, ar kažkas buvo, bet čia tik tai... Klausykit, labai... Danutė, gal mes jums duodam 500 litų. Gerai. Gerai. Mūsų vartuvė išleisti. Jo. Norit į Pink Floydų koncert pamėgoti autobusą. Nori pamėgoti autobusą. Ja. Telikas ar nepas? Pusę valandos darbe. Nepas. Bliat, rimtai, dabar man atėtų sakyti sen, aš tau galiu achujeną didžiulį teliką prie super sienos, arba tu dabar gali žiauriai gerai išsimiegoti. Pizda, kur tipo išsimiegosi, jausias... Miega, aš teliką galiu nusipirkti. Aš galiu be teliko pagyventi. Miega nenusipirksi. Aš noriu pamiegoti normaliai. Okay. Ja, tai su Cybertrucku tas pats buvo, kad dingo. Nes turbūt, žinai, 19 užsakė, 20 turėtų keliauti. Zimaitis atsimenu. Ir tada turbūt piso COVID-as. Ir nebeikia Cybertrucku buvo. Gerai, trečia istorija man labai patinka, asmeniškai. Istorija tokia. 2019 metais iš šio tinklo restoraną paskambino klientas ir skundėsi, kad negali susakyti picos. Ir grasino užmušti pizzerijos darbuotojus. Jau po 10 minučių jis buvo restorane ginkluotas pistolet. Seni, gerbiu už tai, kad pratėsis. Nes paprastai tie, kurie sretina, nieko nepadaro. Ja. Po 10 minučių buvo restorane ginkluotas pistoletu ir grasino visus užšaudyti. Maldies. Ir tada 23 metų restorano darbuotojas Tomas Bagdonavičius nepasimetė, stvėrė vyrą už rankos ir ginklą nukreipė į lubas, po to į pizzerijos laukų jas duris, kad nebūtų taikomas į aplink sėdinčius žmonės. Užsigandė lankytojai slėpėsi už kėdžių, barmenės jis linko į virtuvę ir apie incidentą pranešė bendrajam pagalbos centrui. Tikrai nečiuliaks, nes ten ginkluotas stafas visą. Užpuolikas buvo nuginkluotas, vėliau policija jokų nerado 2,53 promilių alkoholio. Taip. O kaip stonks, beveik. Ai ne, 2,53, tai čia dar promilių. Dar nieko. Savaitę gerimo. Tai kuriam? Žinai kas, aš manau, kad Chili Man turėtų tapti folkloru kaip Florida Man. Yeah. Kur krokodilo atsineša mažas tėvų. Čiliakė jau čia tiek yra buvę istorija, aišku, ne, mažai tik tai jaučiai spauda išeina, žinai, bet kiek aš naidavau, panevežykį gyvendavau, į centrinį Čiliaką visada kažkas vykdavo, bet visada kažkas... Ką sakot? Aš manau, kad kankanas. Aš turiu, nes aš manau, kad žmogus, kuris galėtų su šautuvo... 2019 ir galiu pasakyti, kad Šiauliuose tai vyko. Šiauliuose, aš manau, kad kankanas. Vantelio? Aš visą laik Čiliak, aš visur sakysiu. Palauk, dar kartą, palaukit, kankanas. Čarlis. Pizza Džiazas. Čarli, manau. Manau, kad Čarlija. Aš sakau, o gali kartuotis restoraną? Gali kartuotis. Aš sakau Čiliak. Tai buvo kankanas. Reikia, bet aš norėčiau paploti šitam bičiui, kuris įsivėtė ir nukinklavo. Šiauliu kankanas yra vieta, į kurią aš neįčiau niekad. Bet man labai jokinga, kad bičias paskambino, kad negali pizdą susisakyti. Sako, aš visu nahu užmušiu. Paskutinė istorija prieš salotas. Davai. Šio tinklo restorane, 2017 metais, Oksanos Pikul brolis Jonas Baronas. Anot žiniaslaidos, čia viskas alėdžiai, nes paleido 4 šūvis ir sušalojo 2 asmenys. Grečiai tikrai čileikšt. Ilgai besislapstas nuo teisėsaugės, jis tik šiemet pavasarį buvo sulaikytas Portugalijoje. Taip 6 metus slapstasi po to visas šaudimo restorane. Tai iško, ką tu darytum, blėt? Nu, lauktum, sudėtum ginklą ir sūrės purgytas. Ir du žmonės nušauna ir lauktum. Šitą restorano problema buvo, kad jie neturėjo Tomo Bagdonavičius iš Šiaulių, nes kažkas nesugebėjo nuginkluot Jono Barono Oksanos Pikul brolio. Bet Čiliako stafas būtų galėjęs jį nuimti, manau. Jie paruošti yra. Tai kas manas? Čili. Da, Čili vis dėlto. Tai buvo Čarlis. Antakalni. Antakalni Čarlis. Nu varai, Čarlis ir dar... Prie pat manęs. Nu. Ir tavo, prašau. Čarlis. Nu jo, ten toks vaibus, ten keistas vaibus. Kai praeinu į Keiną, praeinu prie Čarlį, tai sakys, nežinau. Nu ką, vyrūkis. Ką, kimbam salotus. Gerai, kaip vaizdas? Gerai. Aš norėčiau šitą lėkštę su ARC išmesti tiesiog. Jo, ARC yra super liūdna, D ir B bent turi pagrilintą vištytę, D kol kas atrodo geriausiai. Lapai šitie turi būti, ne? Ne, pripažink, žiūrėk, kai tu gauni salotą su visus... Kai tu gauni šikną, gauni salotą šikną, tu yra blogai tada. Višta atrodo va šitaip va. Jo. Gerai, nemanau, kad nudžiugins salotas, bet bandom. Gerai, čia, gerai, kas, kurva, čia Cezario salotas, ne? Taip, ir yra blėt. Yra salotė kažkokia, tada pomidorai, čia pupa ar alyvogė? Pupa. Tai, kas tokis deda salotas į Cezarį? Na, aš jau sėk vertinsiu pagal padažiuką. O tu šventą sausumę, a. Gal tai jokio padažo, nėra?
Man atrodo, aš pirmą kartą Cezario salotas valgau žuvies skonio vištieną. Nes... A, višta tiesiog balta kaip virta. Na, aš matau, kad jin kepta, bet... Bet jin prieš tai švirta yra tikrai. Nu gerai, paragavim, ar bent švieži pomidorai, pavyzdžiui. Gerai, sūris neturi būti lydytas fermentinis sūris. Turi būti parmezanas. Pabarstytas. Pamidžiano. Gal ir yra, bet labai be skonio. Ne, karočia, ragauju, B, nesąmonė. Viskas be skonio. Bavištienos abis. Baconus net be skonio. Jo. Gerai, C, aš net nenoriu ragauti sąžingai, C, žinau. Nu, bet privalai, toks tarmus. Va, taip va, supjausit tas salo. Kaip jums B? Man B žymiai geriau. Geriau, tikrai, bet kai pirmas toks blogas buvo geriau, žinai kas? Faina, kad šitas B dresingas yra toks biškiai šviesų. Nu, jo, dresingas biškiai gaivesnis ir vištienas. Vištiena nepalyginamas skanesnė. Nes kitur aš matau tiesiog pliuškė majonkės įdėta, o čia taip išvartyta ir jinai toks nėra per daug riebus. Tai atrodo baisiai liūdnai. Vištiena atrodo balus. B, jeigu suvalgyčiau ir jeigu reikėtų greit suvalgyti ir gaučiau šitas salotas, būtų ok. Biškį peršakau. Aina, na, jau kairės į dešinę. C kaip blogai. C labai blogai. O B sakėt neblogai, ne? Aha. Nope. Malonu. Vištiena. C tiesiog majonezas. C yra visiškai nope. Tiesiog majonezas, kebra. Taip. Ką mes čia darom? Taip, per daug padažo. Man nelabai patinka. Jis įmaišytas į tą salotą. Bet C yra majonkė. B, sorry, apie B aš nekau. A. Va žiūrėk, pavyzdžiui, aš nu nenoriu gauti salotų, kurios va turi tiek visur padažo. Bet C, ne, tu duosit C, B, B duosiu pirmą vietą. Taip, kaip, taip, bet, kaip bet čia su liūdėsiu, nes ne vienas jas nėra geras. Nebent D dar išgelbės, nes D, va čia va normaliausias salotas, matau. Nežinau, man tai kažkaip... Paragauk čia. Ir visos kiaušas ketvertas įdėtas kaip šaltekos. O. Tai turi būti putpelės kiaušinis. Bet D, krutonai dar... Žuovės nepermirkusios. Jo. Tu pats sprendi, kiek tu padažo nori. Jo. Krutonai traškus, sūrė patarkuota pabarstyta, višta grilinta. Baconas. Nu gerai. Višta su grill marksais, va. Mmm, oi, hands down. Šiaip geras salotas D. D geriausias. No contest. Nežinau, man vis tiek. Višta su skonio. Man vis tiek B geresnis. Dūmo skonis jaučiasi, nes grilinta ant kažkotai. Nu, aš nematau didelio skirtumo tarp B ir D. Tada tu esi zimai tiek klesnis nei tavo politinės pažiūrės. O kiaušo nebūtina valgyti? Man vištiena yra skanesnė. Žinai, kada blogai valgiai prieš tai matai? No. Kai tiesiog virto pusę kiaušinio su majonezu dabar yra skaniau. Tiesiog va taip paimt. Kurva. Tu aišku, tam Beyoncės. Sorry, Beyoncė. Kiaušs. Bet čia ne... Nereikia kiaušs padėti ant Beyoncės. Ne pirmas majonezas. Aš vis tiek pirmą vietoj baidėdau. Gerai. Your funeral. Aš sakyčiau... D absoliučiai no contest. 9 balai, 7,5, trejetai, 2. Tai kaip? D, B, aš iš dešinės. Pala, ar galvoju, yra geresnė ar C? Ką jūs galvojat? Man tai C labai blogai. Man C blogiausia. Nu, čia išsiskirs, nes... Nėra gerai. A, nes man A yra blogiausia. A nėra gerai, bet tiesiog blopkė majonkės ir nu, ta višta buvo nu, tiesiog. Ne, aš vien tai, nu, ta prasme, man aš negaliu žiūrėti. Sen, nu, kaip mes galim... Dirbtinis intelektas jau dainas rašo, blėt. Mes vis dar naudojam šitą, blėt, kapustinę Pekino. Čia Pekino salotas, ne? Tos ilgos tokios, ne? Pamatys bus 8 eurai. Gerai, C paskutinį vietą. Gerai. Įbė dėjau šantį. Tai D, B, A, C. D, B, A, C, jo. D, B, A, C. Mano yra vienintelis jūsumas, kad B, D, A, C. Ok. Gerai. Taip, tai C paskutinis ir tai yra kankanas ir kaina 5,90. Vis tiek blogai. Vis tiek blogai. Vis tiek blogai. Degaliniai gali už... Yeah. Euro pėm pigiau ar porą eurų pigiau. Mes serėmės. Jo, degalinė. Ir buvo degalinė. Skanesnės negu šitą. Tipo barely skanesnės salotas. Su braškiam buvo, pamenu. Jo. Braškė su majonezu. Ai, mandarinai. Ne, braškių nebuvo. Mandarinai.
Bet įsivaizduoju, bet galėtų braškę pisa. Gerai, o kas A? A yra Charles ir kaina 9,8. Aš jau sakiau, pamatysit, 8 eurai kaip jau tokia kosminė kaina, žinai. Oh my god. Jesus Christ. Žinai ką, Kankanas bent jau žino savo vietą. Yeah. Žiūrėk, yeah. Jų šūks turėtų būti... Statys stovi jau. Yeah. Jų šūks turėtų būti, ateikit pas mus, pas mus tik tai grasinu, kad nušokti. Daug lojom, bet nekandam. Ir pigų. Ir pigų. Maistas nelabai, jo. Bet jeigu esat ant biudžeto, Kankanas, the place for you. O Čarlis iš savęs kažką stato? Bliamba, čirikas. Atsiprašau, Čarli, jūs tinkuot mokat? Ne, tai nachučiu stato kažką. kaip jums su geografija sekas? Ką žinau, neblogai, tai pasiūsiu nachui, nepasikleisit. Ne, čia yra nu, net piktai tikrai. Na. Ne, aš manau, kad dvi frančizės iš tų keturių nesakys, kurios gyvos, nes tiesiog pinigus plaun. Per save. Pridėk galimai, prašau. Ką? Pridėk galimai, galimai. Nesakys, kurios. Nesakys, kurios. Nu gerai, B. B yra čilis ir kaina 7,99. Nu, gerai. Legit. Bet aš jau suprantu. Žinot, kas valgoma. Jo. Ir pirmas pizza džiazas, da. Pusė džiazų. Už pizdžiazą duotės. Aš to neturėčiau, bet tau įsipinsis turėtų. Man tik sen, salot, Cezaras, salotas geras. Kiek pizdžiazą? 8,50. Žinai, kur būna? Cezaras salotas, 8,50. O, zaibys, pasimsiu. Plius vištiena, dar 6 eurų. Plius šoninė, 30 centų. Bet žinai, ne kur plius šoninė, o kur ne plius vištiena, tiesiog 8,50 be nieko. Jo, jo, tas original tipo, kur... Jo, krevetės 8 eurų ekstra. Kodėl krevetės yra toks brangus ingredientas? Kas man, kur tai nėra labai... Jūrų, kirmelės. Kur mačiau pas kažką sienoj, Facebook'e. Na, ko jūs sakys, brangės. Bet jis buvo mano mama, sakys. Bet jis buvo fidelis, o jis tikrai yra blėt. Jo, nėra pats švariausia. Vorai jie beveik. Šiknojėdės, nu. Bottom feederis, visi. No. Ir kažkur mačiau vas kažką ant sienos, aš žinau, ar voltę galima sakyti, ar kažkur vieną tigrinę krevetę, kažkur tipo hendinę, bet vis tiek, nu blėt, 11 eurų, vieną krevetę. Sen, tu nueini, yra labai gerų šaldytų tigrinių krevečių prekybos tinkluose. Proma, nu varai ten yra belekovi. Kad ir prom, nu gerai, proma ten už miestą turi važiuoti, ne? Ne, po Merkės gatvė. Tai jau už miestą. Už miestą. Nes mes gyvenam, blėt, ne centri. Kitoj pusė. Nu, gerai. Tai nueini paprastą prekybos centrą, iki ar Maksimą jaučiu, nu, nežinau, Maksimą gal nėra, bet iki Rimi tikrai didžiulių, gražių krevečių atvesintų yra kilogramas kainuoja ten 30 eurų, tai tau vis tiek išeis kokias 8. Tikrai išeis. Nu, gros krevetė 100 gramų, nu, tikrai jūtinai. 2-3 eurų už vieną. Nieko ten jau nepadaro restoranuose, blėt, ant grilius, va, pakėp. Pasikėp ant česnako, tiesiog yra lėjaus namie, dar skaniau. Jo. Tai va dėl to restikam ir sunku dabar, nes žmonės suprato, kad nėra taip sunku. 3 minutės neliest mėsos gabalą ir apversti ja. Kitą pusę ir kad jis būtų medium rare, o ne visa mėsa pilka. Žinai, kas man, ką aš baigiau? Valgyti steikus, blėt, restoranuose. Ir mokėti 60 eurų, na, tu... už steiką ir garnį. Kur, vėl, steikas 26 eurai, aišku, kad vieną nevalgysi, kaip kur... Bet kai mantelis atras, kaip makaronus pasidaryt, pizda, voltui. 400 euros, 400 gramų steiko yra T-bone, man atrodo, yra apie 8 eurai. 9 išpardės. Daugiau, žinok, jau geras. Ne, tai ne pats geriausias. 400 gramų nebuvo. Aš pirkau, nu, bet čia su kaulu, žinai. Nu, tipo, tas tybo, nu, jis kaulas dar viduje buvo. Tai aš pirkau, atsimenu, 400, užsisakinėjau 9 kažkiek. Nu, gal bet nebrandintas. Bet su akcija ar ne? Nes, galbūt, kad su akcija. Apie 13 eurų. Galbūt, kad su akcija. Tai yra karvė. Nu, bet vis tiek. Tai yra karvė. Kuri kainuoja šią eurą. Karvės gau. It's a fucking cow. Don't make a scene. Don't make a scene. Gerai. Tai plus, žinai, kas su steiku yra? Tu, gerai, atneša gerą steiką, tu paragauji pirmas kaisins. Wow, amazing. Tada, kai tu valgai penktą kaisin, tiesiog kramtai mėsą. Jau nebėra penktas kaisins. Po poros dūmų baigti cigaretę. Jo. Jau nebėra penktas kaisins, jau... Rybinis naudingumas ekonomikai tai vadinasi, kad tau žinai... Steikas
skaniausias tikrai yra namuose, nes yra nebrangiausias ir tai yra toks malonus dalykas pasidaryti namie skaniai. Šašlykai geriau užteika man. Jo. Man geriau geras šašlykus negu steik. Va, mes jau čia. Šašlai. Apsisukaratas. Apsisuko, grįžau. Žinau, ir nedavirti ryžį. Mano paslaptis yra nedakėpti šašlykai, nedavirti ryžį. Ir nedamarinuoti svogūną. Nedapista žmona. Jo, biški nedapista. Jo. Reikia atrodo, kaip konsulikai. Dapysi. Publika, biški nedastovi. Biški nedastovi. Keep her watching. Kur vidus kietas, bet išorė. Jo. Kaip avokat. Kaip geras avokat. Kaip cukinija, tris savaitės klėjus. Kad suprastu, su nykščiu gali spausti. Jo, jo. Kad jis spaudė tris minutės, nesispaudžia. Žinai, kad tas ledų plambyro dešros. Jo. Vien valandom paliekinę šaldytuvę ir tiesiog galimai. Kur reikia pjaut pradžiai, kol atšalės. Supliokia. Eik, tu savo. Bet čia perėjom prie desertų. Dar palaukim. Jo. Gerai, ką, važiuojam toliau. Ir toliau atidėlioji sąskaitų klientams tvarkymą? Su sąskaita 123 jis dabar paprastas ir greitas. Tiesiog prisijunk, įvesk savo duomenis ir patogios paieškos pagalba lengvai rasi visų įmonių, kurioms rašai sąskaitą rekvizitus. Stebėsi vėluojančius mokėjimus, pridarysi mažiau klaidų ir net galėsi stebėti pinigų srauto kitimus bei kitas statistikas. Spausk nuorodą video aprašyme apačioje ir rinkis vieną iš trijų sąskaitą 123 planų ir taupyk savo laiką ir nervus. Ir nebestatyk pilių iš aukštų, kai turi tvarkyti reikalus. Ačiū, sąskaitą 123. Aš sąskaitą 123 naudojos nuo savo, nuo tada, kai gaunus iš stand-up'o pinigus. Kai išėjai iš humoro klubo. Ne, kai atėjau ir kai pradėjau gauti pinigus ne vokelyje, iš kažkokio tai neaiškaus klubo ownerio, kuris atnešdavo. Kur dar koks trupinių. Jo, kur dar prieš baro, kur ten rublių biškį būdavo, dar kažko, tai propkė lausimės. Cizo, jo. Kai pradėjau gauti sąskaitą, aš iš karto sąskaitą 123 pradėjau naudotis, nes aš nuvariau, aš atsimenu, vedžiau renginį, ne, stand-up'inau renginį tokiam mažam kaimelį, kažkokiam, kur mane pasikvietė kaimo miestelio šventė. Miestelio šventė ir ten buvo gal 30 žmonių ir aš laukė didžiuliam stand-up'inau su tokio, kur prie kolonkės tiesiog prijungtas mikrafas ir aš atsimenu pas stand-up'inau ir sako, nu, išrašysi sąskaitą ir aš kažkokį išrašiau tokią wonky-donky su šituo Excel'iu, tokią baisę, negražią sąskaitą, ten blogai prirašyta. Sako, seniau, kad gal naudokis, yra toks sąskaita 123 ir aš pasižiūrėjau ir čia tikrai istorija. Ir aš pasižiūrėjau ir viskas buvo, aš ten įvedu UAB, kokio ieškoju UAB, jis man suranda pagal turbūt, rekvizitus tau pagal rekvizitų turbūt, jo, ten kokią nors datą skreipino, kaip nors žinai, surado, idėjo, iš karto jungė, aš kadangi prisireginau, jis visus mano rekvizitus paties turi iš karto, pasirinkė PVM, ne PVM sąskaitą ir viskas, išsirašai, okay. Patogu. Ir dėl aš negirdėjau nieko apie tokį dalyką. Aš visą laiką... Aš moku buhalterį 108 per mėnesį, kad darytų... Ne, tai buhalterė ir jinai skaičiuoja. Bet čia nėra buhalterė, nes... Aš suprantu, bet kad sąskaitas, aš realiai turiu buhalterę, man užtektų buhalterės du kartus per metus. Taip, kaip PVM, bet aš ją laikau visus metus, kad sąskaitas už mane išrašinė. Nereikia, senio. Taigi, va, Visma linksi, sėdi. Visma pakeičia tris skaičiukus ir viskas. No. Ir viskas. Ir tau, kas svarbiausia... Pas mane, nes pas mane vis dar Excelinės. Senė sąskaita... Excelinės. Senė, va, šitie, va, žmonės, jie ant to ir laikosi. Sąskaita 1, 2, 3, tau lieka visos sąskaitos, jos visą laiką yra tavo registras. Jas gali būti pas buhalterį. Jo, pagal datą gali žiūrėti jas, gali pasitikrinti, tau rašo sumokėta, nesumokėta, jeigu... Saisti. Jeigu... Nes mes būtų straglinam su jo. Rašau dabar ir, o, aistė, o tai
O čia appsas ar ką reikia atsisiųsti? Platforma yra tiesiog. Į 123.lt? Sąskaita 123.lt ir bus. Tai aš tai iš viso ką darau, aš tai prie savo sąskaitą 123 esu savo buhalterę prijungęs, aš išrašinėju tiesiog savo sąskaitas, visma išrašinėjo sąskaitas ir mes jį gale metų tiesiog nusinčiam ir jinai visas jas paima, jie net nereikia skaičiuoti nieko daug, nieko, jinai tiesiog mato nuo datos iki datos ir jinai parsisiunčia visus failus tiesiog, PDF. Nes čia tas grinais. Jo, jo, tai va, tai žodžiu, nu va matot, konvertavau ką tik vieną žmogų. Jo, jau turit vieną klientą. Tai va, tai... Sąskaita 123 yra labai patogi laiką taupanti platforma, kuri, kaip čia pasakyti, jūsų asmeniniams, jūsų, nežinau, verslo reikalams yra dalykas, kad nereikia. Ar galiu iš Petru, kur Aisė iš manis dvi dienas nieko negirdė. Ir aš jau pradėjau. Žinai tokią sąskaitą 123. Aisė, žiūrėk, tau nebereiks Excel sąskaitą rašinės, sąskaita 123.lt, kada namo grįžti. Nu gerai, sorry, test. Paverks, paverks, praeis. Pareis. Kiekvienas naujas vartotojas gauna 30 dienų nemokamą vartojimo laikotarpį ir šiaip žiauriai nebrangus dalykas. Jie mums per geri, man atrodo. Ir, jo, ir šiaip yra labai labai nebrangus dalykas. Jisai reguliuojasi pagal tai, kiek daug ir kokio dydžio sąskaitas išrašinėjai. Tai jeigu asmeniniam naudojimui, tai gali mažiausią planą. Jeigu reikia, ten biškį turėjau kažkokią veiklytą ten su žmonėm, gali daugiau arba gali dar didesnę. Ir tai yra žiauriai, žiauriai nebrangus dalykas pagal tai, kiek jis vertės duoda. Nes tau yra pastoviai komunikuojama e-mailu, ten, pavyzdžiui, jūsų planas pasibaiginėja, tau ateina, primena, kad tu turėtum visą laiką. Nu, cool. Žiūrėjau pasakyti. Žiūrėjau laiką ant įtampos visą. Taip, laiką visą. Primena visą. Bet reikia prasitesti narystę. Taip, tai... Tai žodžiu, ir kas yra žiauriai faina, kad viskas vienoje vietoje. Man nereikia dabar, taip yra žmonės, kurie ten su Exceliu, tvarkingai kaip Zimaitis, išrašo, išsisaugoja folderiukę, tada to folderiuko nepameta. Bet skaupia viską. Jo. Bet, čia, bet tu turi būti specifinis žmogus. Tada dingsta elektrą, išsitrėjo viską. Jo, bet pavyzdžiui, Zimaiti, tau, pavyzdžiui, tu turi Excelius sąskaitų. Tu negali sekti mokumo bendro visų sąskaitų. Tu negali, tau reikia kiekvieną sąskaitą atskirai atsidarinėti, jeigu nori pasitikrinti. Tau reikia sąskaitą atsidarinėti. Na, tai, ir reikia... sąskaitų biškį su metais vis daugėja, aš jaučiu, kad artėja ta riba. Jo. Aš jau biškį suprantu, kad per mėnesį didėja valandų skaičius, kurį aš praleidžiu prie tų sąskaitų. Būtent, o tai. Sąskaita 123, tu atsidarai platformą ir tau parašyta, kiek dienų iki mokėjimo, nesumokėta, kiek vėluojama. Ir tu tiesiog va, taip scrollintų, visus gali pasižiūrėti savo, viskas, ne, žiūrėj, okay. Apsimoka. Aš jau matau, kai atsidarau ir visur raudonai dega, kad jau vėluoju. Tai va, spauskit nuorodą video prašymę pačioje, registruokitės į sąskaitą 123.lt, nebeprokrastinuokit, išrašinėkit tas sąskaitas, nebereiks vargt. Man iš tikrųjų, nu, labai paprasta. Aš labai nekesdavau išrašinėti sąskaitų, dabar tiesiog paėmu. Dabar mėgstu tai daryti. Taip, nu, copy-paste'as padedi, yra iš karto rekvizitų. Jau klajums grįžtų namo, iš kart bėgu prie sąskaitų. Ne, jūs manti. Sako, einu su vidinį. Pasidarau karštos arbatos. Su mėgstiniu ilgom rankom. Ir bėgu prie sąskaitų. Nežinau, kokį tai skečio sugalvoju šitam, bet turėtų būti, kad laikas suvedinėti sąskaitas. Ir sėdė ir tiesiog suvedinėjai sąskaitas. Ir vėl mes su kožom ir su akiniais nuo savęs, kaip ir kiekvienas skečio. Galiu suvedžiu sąskaitas. Dar biškį apie Lenkiją. Buvau konce, Jonsės, tai dabar atspėkit. Įsivaizduokit labiausiai diverse visus žmonės įtraukianti turo stafą, tai yra šokėjus viską. Pabandykim išvardinti visas kategorijas, ar visas atspėsit, kokių žmonių ten buvo. Gerai, midgets. Nebuvo. Gerai. Gerai, spėjom. Ne. Nieko, kas yra funny disabled. Žemiau metro, nieko nėra. Jo, nieko funny disabled. Žiūrėk, spėjom po vieną kategoriją žmonių, jeigu jo nebuvo, gaunam po vieną tašką. Davai. Tu dabar... Dar tarp eilių vaikščiojo GZ ir žmonės tipo fotkin, nu, tipo, va taip tiesiog solum vaikšta čiupakas. O su jo fotkinos ar jį fotkino? Ir jį fotkino, ir su jo fotkinos. Jis tiesiog vaikščiojo ir draugas sutiko irgi Lietuvoje, ir jis taip, sako, daug, kai klajumų žiūrėk, kerdi karsalą ramaras. Viz kalifa. Gerai, Indian American. Buvo. Tai žodžiu, gerai, kad būtų paprasčiau atspėliot, tai buvo įvairių... Nationalities. Buvo Asian, gerai. Buvo įvairių... Rytų Europietis. Buvo, nu, greičiausiai buvo, nu, bet buvo baltaodės. Kaukazietis. Jo, juodaodžių labai daug. Gerai, kokio tikrai nebuvo. Majų.
Maorių klubo. Majų veido. Žinai, to tokio skulinio Meksikėje. Bliat, gal ir buvo. Centrinės Amerikos. Okay, tai čia yra... Peru, aš Peru veidus taip įsivaizduoju. Gal ir buvo, negaliu pasakyti, gerai, nationalities maždaug pataikėm. Kas dar įeina į diversity iš lyties pusės? Gay. Gėjai. Transas buvo tikrai. Buvo trans žmogus, tai tikrai, ir ne vienas, man atrodo. Tada trans... Bet ar trans moteris, ar trans vyras turėjo būti? Jo, man atrodo, kad iš vyro į moterį. Aha. Tai trans moteris. Moteris. Bruce Jenner nebuvo. Ne. O eina kas nors, bet kažkaip aš dažniau pastebi vyrai į moteris eina, ne? Jo, dažniau moteris tai, vyrus. Lengviau, easy modus. Ir lengviau. Žinai, vienas dalykas, kurio pats nesitikėjau, ir žiūriu, nu ir tipo, visas diversity. Disabled kažkas? Ne, bet kas svarbiausia, kad nebuvo, kad tiesiog stovėjo trans žmogus. Visi ahujenai šoko, visi turėjo funkciją, visi zaibys buvo paruošti. Nebuvo, kad tiesiog paimti token žmonės. Ahujenai visi ten vaugino, virtakus darė, ten, nu, pizė, ten visokie dalykai. Tiesiog aš pasakysiu taip, kažkur sėdi baltas žmogus ir bedarbas. Aš tiek norėjau pasakyti. Tai va, visi ten šoko, tūsino, darė ir, nu, ir tipo, kas labai sudėtinga atrodė tiem žmonėm, kad tave filmuoja 3 valandas non-stop ir tave bet kada tave gali jungti kamerą, tu visą laiką turi šipsotis. Ir vieną kartą buvo būgnininkas susiraukęs, vieną kartą sėdėjo tai jo. per kilometrinį ekraną, kur tave visą laiką filmuoja, visą laiką. At all times tave bet kada gali jungti, nes yra dafiga kamerų vaikštančių ir tave jungia ir tave visą, rodo kaip tu ten šokia arba dar. All the single ladies. All the single ladies. Tai žinot, ko nesitikėjau, kas buvo iš diverse? Buvo bandas, šiaip labai geras. Būgdininkas, klepininkas, buvo bosistas, ten gitaristas ir buvo 3 pučiamieji ir 2 moteris buvo pučiamųjų ir abi nėščios. Su va tokiais va pilvais atsitūpę. Aš šitą nebūčiau pagalvojęs, jo. Įsivaizduoji? Ok. Vaikas Beyoncé's koncė sukasi. O. Tai žodžiu, jo, bandė užklikinti viską, ne? Ką... Catch all. Beyoncé mums reiks gimdyti po 2 savaičių. Dar lyko 2 mėnesiai turą. Jo. Aš čia dėl jūs. Atsiprašau, Queen Bee, ar galim... Aš galiu pagimdyti. Tau dabar, senos gali. Pagal kontraktą, man atrodo, esu senos jau gimdėti. Moteriai vandenys jau nubėga, reikia ant senos eiti laikyk, turėsim instaliaciją. Rumunijos sostiniai. Jo. Su Andrew Tate'o priešalė kito kalėjimo gimdyklui. Jo. Ir dainavo naujus gabalus. Tai labai matėsi, kada jinai žiūrė į publiką ir pradėjo dainuoti tuos ten pa, para, pa, para, pa, visus tuos savo garsiausius jau tuos kelis. Tai ten pizė, visos tos, nes pilnas stadionas basic bitches. Žinai, tokių, kur tokios nerasi kaip aš. Kaip vyrų ir moterų santykis buvo? 17 moterų su blizgučiais per capita ir šalia ir joms priskiriamas vienas bičas su šortais ir su Maike Nida 95. Underdressed čiuvakai, kurie kaip aš atrodo ir tiesiog panas su blizgučiais. Su merču, čiuvakai, su... kurie nusiperko rūbus konce. Jo, ne, konce. Visi bičai, kurie buvo su sidabrinėms skrybėlėms, visi gėjai. Absoliučiai, 10 iš 10, 100 iš 100, tipo. Tai ir Beyoncé žiūri, kaip visi šoka pagal juos tos senus gabalus ir ten taškosi, visi ten bangas daro, viską ten žmonės ant galvos stovi. Ir jinai darydavo tokį bairį, jinai padainuoja 30 sekundžių seno gabalo ir pereina į naują. Jinai nei vieno seno gabalo iki galo nesugro. Jinai tipo 30 arba tik tai frazę pasako. All the single ladies, visi, all the single ladies. Ir jinai, kokį naują gabalą. Jinai taip užklūpindavo. Ir žmonės nustodavo šokti per naujus gabalus ir tiesiog sustodavo areną. Tai va, šokinėjo bangos visur žmonių ir tada taip, visi sustoja ir laukdavo. Labai keistas dalykas. Nu, bet šitą prasme turbūt nereikia džedžinti publikos dėl to, nes nu, vis tiek ateina... Naujas albumas. Žinau, tu, kiek žinau, Renaissance. Renaissance. Tai va, tai žodžiu. Tai va, o turim ir burgerių renesansą, kaip matot ant stalo. Segways yra. Aš esu renginių vedėjas at heart. Na, nu, ką, aš šiaip esu nustebęs, kad visai gerai burgeriai atrodo. Visai gerai neblogai atrodo. Kai kurie burgeriai, pavyzdžiui, pateikiami su crinkle fries ir su svogūno žiedais, nu, blemba, neblogai, hebra, neblogai. Aišku, yra ir pubo bulvyčių. Bet jeigu burgeris geras, tinka ir pubo paprastas bulvytis. Ja. Nieko man čia nereikia. Nu, degustuojame. Davai. Bet jeigu jau burgerą kažkas nemokėtų padaryti, nu jau per tiek metų turėjo. Aš gerai, aš esu sakeris burgeriams su karamelizuotais svogūnais. Jo. Tai yra mano. A, neblogas, žinokit. Tikrai, a, neblogas.
Man žinai, kas dabar grįžo flashbackai, kai tas sūris, kad neišsilydęs A burgeryje, man grįžo į, kaip pirmą burgerių laidą darėm prieš porą metų ar prieš metus. Su Kansas City. Kansas City. Va ten tai buvo magiškas burgeris. Blemba, A geras burgeris. Tikrai. Kapoto. Skaniai viskas paskrūdinta, paskrūdus. Karamelizuotas saugoniukai, agurkėlius, šoninė. Paskrūdus šoninė, nežinau, ar žmonės matys, gal jis pritrauks. Jautina dar biškį, aš mažiau gal kepčiau. Jo, jo, nu taip, taip. Tačiau tu viską mažiau kepčiau. Jo, jo. Bet čia yra paslaptis. Bet kai sūris taip gerai išsilydęs, kad jisai įbėgęs tarp jautinos net tarpelių viduj. Okay, okay. Čia yra neblogai, hebra. Okay, ahuja, netgi perkeptas burgeris, jis neblogas. Geras, ta prasme, net neblogai. Ne, tikrai, tikrai neblogai. Prie ko galim prisipis? Bandelė, biškė. Ane? Skani, bet daug bulkas biškė. Na, briošė čia. Jo, man biškė daug bulkas. Bet aš bandau prisipis dabar. O bulvytės kaip? Bulvytės skanės. Okay, okay. Vienintelis bet... pagrindinis dalykas perkepta mėsą. Aš norėčiau žalesnio, bet aš suprantu, kad mes irgi negalim tikėtis užsisakyto, kad jis čia bus rožinės ir bėgščia sultis ir viskas. Tai tai suprantu. Okay. Bulvytės irgi skanios. Žinai, kur B labai atrodo perkepta mėsą, juoda pažiūrėk. Aha. B tai neatrodo gerai, palyginus. Bet irgi karamelizuotis, čia, ne, čia paprastis kepti svogūnai. Kečupo majonezo badažiukas. Va čia tas, ko aš nemėgstu burgeriuose. Sausas maltinukas, kur atrodo, kad virta mėsa pakepta. Labai šaldyto mėsos jausmas. Virtas jausmas, jo. Va čia yra tai, ko aš nemėgstu burgeriuose, kur aš nuvarau. Į Nydą buvau nuvaręs ir sakau, ir buvo toks padavėjas smart ass, kur sakau, o kas ten įeina jūsų, sakau, burgeris skanus? Nu, aš valgau. Okei, okay, sakau, o tai kas įeina? Jautena. Nu, blėt, ką tu čia, blėt, darai, tai tu papasako, kas ten yra viduje, nes čia nieks neparašyta. Tai ir va tokį va atnešė. Čia tiesiog kaip dachoje keptų svagumą ant viršaus. Sūrė nėra. Nu, čia nežinau, gal apie B kalbė ar apie C? Apie B aš dabar. Apie B. C irgi biškį bandyti pakaramelizuoti, bet tokie tarpinis. Vat kaip aš, žinai, nedakepia. Nedakaramelizuoti. Bet mintis buvo. Mintis buvo, bet... Bet ne vien šis skonis. Spėkčiu kiekvienam karamelizuot. A, tiksliau B. Tas agurkėlis karštas ir degina ležu. Nu, kažkaip tie agurkėliai kitur tokie vėsesni būna. Čia, prasme, hebra, arba dėka tada žalia svagūna, arba karamelizuot, kad nes dabar yra... Žinai, koks jausmas to svagūna iš C, kaip prie silkės būna per kūčias. Jo, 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 jis net traška. Pakepinti aliejingi svagūnai. Taip, traška. Tai šita stadija svagūna ne burgeriai. Nei B, nei C nedžiugina. Aš bandau D, žinokit. Aš C statyčiau aukščiau, nes tai toks biškis standartiškesnis, žinai. Mėsa geresnė. Pomidoras, salota, va tai ką... Neperkrautas jisai to yra, bet sakau, jeigu saugūnai būtų iškaramelizuoti normaliai, iki normalaus karamelizuoto saugūno lygio, būtų dar geriau. Bet paragaukim bulvyčių ir saugūno žiedą. D bandelė atrodo geriausiai bus, ne? Jeigu D bandelės kiek įkėlus į A, būtų tobulas burgeris. D per daug spalvų man kažkaip. Kaip visuomeniai. Pažiūrėk. Aš, nu... Kaip švedėje. Okei, okay, bandam. Nu, aš jau turiu nuomonę. Aš kaip ir apie žmonės, kaip ir apie viską žiauri greit susidarau ją. Ne, blemba, bet su salota. A? Bandelė nepatinka man, D. Labai D padažas man neblogas jau. D bandelė atrodo stovėjo Rusy mėnesį. Net nu, jis biškis suspausta tokia. Bet man smoky tas padažiukas. Mhm. Visai okei. Okay. O jo šito smoky, tie padažai juos taip skysto dūmo pila? Nes kaip juos kitaip padaro? Cheminis dūmas, man atrodo. Nu. Ne, niekas turbūt į rūkyklą neneša ir jo nerūko. Greičiausiai. Okei. Okay. Nu ką, vyru? Lema, čia įdomi. Man atrodo, gali išskirti mūsų nuomonės. Tai pas mane, tai žinokit, yra A... C, D, B. A, C, D, B. O aš žinau, sakysiu A, D, C, B. Man D visai patiko. Ir nežinau, man bandelė taip labai neužkliuvo. Tau turbūt patiko ta šlapumas, ne? Viso šlapumas ir padažas. Gerai, okay. Aš duosiu A, C, B, D. Jo. Tau D blagiausias, okei. Okay. Yeah. Bet čia išsiskirs mūsų. Kas yra gerai, nes biškis susisinkė nebuvom paskutinį metu. Mm-hmm. Kaip moteris. Vyrai išsisinkronizuoja kartu būdami, moteris susisinkronizuoja. Nu, Egi,
kas yra mūsų, kas yra mes abu kartu, mes B kartu įvertinom blogiausią. Ne. Jo, mes su tavim Zimaitį B. Tai kuris B? Tai B blogiausias gaunasi ir tai yra kankanas. O kaina 11.30. Ką aš jums nakui sakau, tavas, man neįbėra skirtumą tarp Dramo burgerio, tarp Kansas City'o ir kartais neturbūt net, aš dabar... Seni, Kansas City, tas achujenas burgeris kainuoja 9 eurus. Taip. Dviem pigiau negu šitą šitą. Nebėra jokio skirtumą tarp tinklinių ir tarp tų... Kansas'as numeltina, tu valgai ir tai yra vienti, tu... Nu, blemba, vienas skaniausių burgerių ever. Aš Dramos burgerį, aišku, čia būna pietų pasiūlymas, bet ten dienos burgeris, ir jeigu, tarkim, bulvyčių pasiemi, ten gaunasi apie 7 eurus. Jo. Su pastrami yra burgeris. Taip. Bahama, kujena su garstyčiam pastrami. Ta prasme, martinukas mėsos, pastramis, garstyčios. Nes jau jeigu tu... 9 eurai. Nes jeigu tu Dramoj apie burgerį už 12 eurų... Ten su karevė... Ten būna su drakonų karalienės burgeris. Nes jau hajandų, hajandų... Kur persmygtas šito, nes nebepastovi. Jo. O čia... Okei. Jo. Aš tik nebevalgau Dramoj, nes paskutinį kartą apsinuodijau. Čia mano tas, kur buvo iškritęs kažkada susirgęs, tai čia buvo po Dramos. Kažkas ten nutiko pas jos ne taip, kažkas rankoje galbūt nenusiplovė ir buvo iškritęs. Bet tu stiprogą ten? Tris dienas, seniai. Na. Tris dienas atkritau, tai čia irgi atsargiai valgau. Gerai, tada yra D. D yra čilis. Nu, aš jam daviau... Tu netgi davei, oho. Ir jo kaina yra 10.99. Stil per daug. Nepirinčiau. Tai pidžiazas bus A, manau. Gerai, C? Taip, tada C. C yra... Charles. Ir kaina 10.80. Visur, blėtis. Panašiai. Bet man C, vat, toks biški eurų overprice, bet jau artėjam link kokybės. Ir A galėjo, žinai, pagal ką, pagal bulvytės nuspręs, kad galbūt pica džiazas, nes neduoda tie tinkliniai tokių bulvyčių, tu žinai. Jo. Ir kiek A kainuoja? Ir pica džiazas kainuoja 10.99. Bet ir geras burgeris. Gerai, achujenos burgeris. Jeigu aš galėčiau sekančių mano 20 burgerių gyvenime būtų vaštieva, aš tik... Arba tokiam levelį bent jau. Jo, A, blemba, žinokit, Hebra, jūs mane čia apšvietėt apie pidžiazą. Niekada negalvojau, kad jie normaliai daro maistą ir jeigu burgerį, tinklinis restoranas gali padaryti, vat... Kur, aš dabar net gabinsiu patikalo pavadinimą, bet kažkas, mačiau kažkono postą, kad tipo, grįžu iš užsienį Lietuvą ir tipo, jau N metų tradicija, vasarom grįžus, varyti pidžiazą, kažkoks patikalas su vavaraičių padažu, nepamenu kas. Okei. Okay. Aš norėsiu išsiaiškinti, pasižiūrėti, kas ten su to vavaraičių padažu yra, kad ten, tipo, yra ten jau tipo, senė, Lietuva lygų, grįžimas į Lietuvą lygų, va tas pidžiazo patikalo. Man atrodo, yra kapė, jie turi savo kažką trėsti, kad... Prie tavęs visiškai netoli yra tamgi domus, tam. Jo. Reiks nueit pavalgyt. Blembu, užmetėt, gerai. Nu ką, blembu, žiauriai nustebino. Man visą laiką, kai aš valgau burgerį, aš žiauriai mėgstu burgerius. Žiauriai jaudinus. Bet burgeris yra pats skaniausias dalykas pasaulyje. Bet tai yra toks širdies dūžis kiekvieną kartą jį užsisakyt. Mm. Nes tu užsisakai ir tu matai, jeigu pas... jau nesusiveda akis pas padavėją ir tu sakai, o kokią temperatūrą galiu užsisakyti burgerį ir jis sako, ką ta prasme. Tada tu supranti, kad you're fucked, kad jeigu tu užsisakinėsi čia burgerį ir žinau, ne, kad... Turi turėti burgerį žmogų. Ta prasme, turi turėti burgerį jointą. Ne, aš atėjau į šitą vietą, pabandysiu burgerį. Taip. Turi turėti rameno žmogų ir burgerį žmogų. Aš jo. Taip. Ir neeksperimentuoti. Ir nebūtina. Ir yra burgerių, kurių tu nedarai rožinių ten pizę. Nu, pavyzdžiui, smash burgeriai šitam halės turgui valgiau. Tipo, buvom susitikę. Mm. Tai, nu, tipo, labai skanus, afigenas burgeris. Nei tu ten žiūri, ar jis ten pink vidui. Nieko jis greitai padaro, iškepa. Čia irgi, tipo, jisai, nu, kaip mano skoniai perkeptas, aš galiu gyventi, jeigu skaniai padarytas. Visiškai. Bet šiaip, idealiu atveju, aš mėgstu, kad jis būtų rožinis ir man, sakau, 9 kartus iš 10 sudaužo širdį burgerį. Tu pirmas tas kasnis ir jauti, kad blogas burgeris. Ir tu žinai, kad tu dabar... Nu, vėlgi, ir tu nenori kieno mėgstu. Skonio mėgstu. Ir čia žinai, kad šūda. Tai kalorijų. Taip. Kurias tu turėsi džime pusantros valandos atidirbė. Jo. Kai vyručiai, kad jau lyginam visus tinklus, aš vieną testukas... Palyginkim rases. Nu, geriausias. Tiesiog dvi fotkės išsitraukė. Gerai. Viena baltaodis, kitoj baltaodis. Lyginam, kurie gudresni ar kurie pistum. Ar kurie greitesni skiria. Hot or beauty.
Ar mes mokslininkų komandą ruošiam, ar startinį penketą? Ar bernvakarį? Ar kelionę į savaitę, su kuo iškeliautum? Nuostabu. Į negyvenamą savo. Persiritai per savo vietą, kaip čempionas. Ne, aš išrinkau iš rekvizitą LT, duomenys oficialus, kokie yra atlyginimai visose tose keturiose tinkluose. Davai. Kad Čarlis yra įmonių grupė ir ten yra atlyginimai visų trijų, ir Čarlio, ir Katpėdėlės, ir Lekrepo. Taip. Tai neišsiskiria, ten viena įmonė, bet aš manau, kad ten neiškreipia bendro vaizdo. Tai jeigu ką, žirklės atlyginimų skiriasi, kad mažiausias algas mokantis tinklas moka su mokesčiais. Tai rankas mažiau, tai suma yra 1,354. O. Pala, kiek mokiš, kiek procentų dabar yra? Nu, sakyčiau, iki apie štuką turėtų gauti biškį, gal mažiau 900. O tai ne kiek procentų moka mokiš? Nu, darbdavys dar moka ten tipo, daugiau, bet man aš išmokau, kad į rankas šiek gausas apie 9. Mm. Čia panašiai ir gaus. Taip, tai 1,354, o daugiausia moka 1,529. Mhm. Tai čia dar tips ant viršaus, tai jeigu tu gauni apie štuką į rankas, dar pasidarai turbūt apie panašiai. Ne, bet tai jau... tas įeina ir šefai, kurie negauna tipsų. Taip, taip. Nors kur dalinasi, nes... Tai mums dabar išreitinguot, kas daugiausiai, kas mažiausiai. Spėkit, jo, kas... Daugiausiai pizza džiazas, čiliakas, Čarlis Kankanas. Pizza džiazas, čiliakas, Čarlis Kankanas. Čarlis Kankanas. Aš sakau pizza džiazas, Čarlis Kankanas, čili. Taip, ketvirta vieta 1,354 yra Kankanas. Mhm. Nu, trečia vieta yra 1,381 yra Čarlis. Antra vieta 1,475 yra pizza džiazas. Ir pirma vieta 1,529 yra čili. Tai okay. Čiliakas. O čia eina savininko alga. Čia yra visos įmonės darbuotojai, tausime, tai čia gali... Turėjome ne direktoriaus, taip? Visų darbuotojų, bet žinai, kaip pavyzdžiui, aš dar esu surašęs... Tai žemiausia grandis reiškia, uždirba dar mažiau, jeigu čia vidutinė alga. Bet, matai, kitas dalykas, kad, pavyzdžiui, Čilė turi 611 darbuotojų. Tai jeigu, tarkim, ten dviejų direktorių pagrindinė ir vykdomojo būtų labai didelė alga, vis tiek neiškreitų taip stipriai vaizdą, tai... 2 eurais. Jo. O didžiausias darbdavys iš šito keturių yra Čarlis, kur dirba 976 darbuotojai. Tiek darbo vietų sukurti. Tai gan panašiai, bet nu, pora šimtų vis tiek yra skirtumas. Tai kas yra maždaug 103 eurų į rankas skirtumas. Aš nežinau, kaip jūs vizuojat, kuri tipsam geriausiai geriausiai šitų keturių vietų. Gal pizza džiazas, ne? Ten, kur degtinė geria pusryčio. Tai čiliakas. Ten tikrai daugiausiai paliek. Tipsi žmonės nuo pietų. Daugiausiai bučinė. Aš manau pizza, džiaz. Tipsais. Manau srautas mažesnis gal pizza džiaz. Matai, ja, tokie kaip šit... Žino, kas Beyoncé, nežino pizza džiaz. Kur ta prioritetai? Ne. Tai... Ne nuo tos juodos donas. Aš kai, nu, pavyzdžiui, vokiečių gatvė, tai Čarlį pastovi sėdi žmonės, achvaiga žmonių sėdi. Mm. Taip ir gyvenam. Aš manau, Kankanas lidniausias iš visų iš spotų, tiek tipsais, tiek žmonių srautų. Nu ką, važiuojam toliau, blema angliavandenių priedam, tai jau... Davai, pasikai, davai, va. Dai, kokie nekutučių. Ir vištytė. Yes. Stautė! Ar tikrai kiekviena diena turi prasidėti ir tęstis pilkais koldūnais iš dėžutės? Tikrai ne. Iki rugpjūčio 16 dienos, kiekvieną pirmadienį ketvirtadienį, pasilepink Circle K pasiūlymais pusryčiams ir pietums jų laimingų valandų metu. Pusryčiauk nuo 6 ryto iki 11 ir pietauk nuo 11 iki 15 valandos. Pusryčių metu skanauk kavą su blineliais, kruasanu ar pusryčių mėsainiu, o pietums grįž Coca-Cola'os su rančos burgeriu, wrapper mėsainiu ar dvigubu dešrainiu. Mes jums, kaip atseit gurmanų laida, kur mes esam skaniausiai valganti laida Lietuvoje. Taip. Nes... Ne vienintelė.
Dėl to ir skaniausiai valgai. Nu, tai nesvarbu, žinai. Aš tiesiog netikiu, kad Alfa Sivanauskas dekė paviršta. Mes esam ir skaniausiai, ir neskaniausiai valgantį. Jo. Tai jeigu mes esam skaniausiai valgantį laidą, jūs turi būti skaniausiai valgantys žiūrovai. Ir mes norim pasirūpinti, kad jūs nebevalgytumėt sumuštinę su kreivai atpjauta šlapenka. Tai susiraskit prie savo namų arba pavažiuokit iki Circle K, nes jie iki rugpjūčio 16 dienos turi jums laimingas valandas, tai yra laimingų pusryčių ir laimingų pietų valandas. Katleri, rinkis dabar, kurį tu valgytum pusryčiams iš tų trijų dalykų? Nuo 6 ryto iki 11. Da? Jo, nuo 6 ryto iki 11 ryto. Gerai. Tai reiškia... Būtent tas laikas, kada tu atsibūdęs jau būnė. Čia kaip viešbučio pusryčiai. Oi, pas mus labai lankstu, nuo 6 iki 11. 10 PM pasižiūri ir galvoji, ar spėsi per 7 minutį nai dešreliais. Ir ateini ir jau marmitus išnešinėja tos metalinius visus. Tu dar greit išsigramdai. Karšta, žinai, tie padėklai tie tokie, kur karštas vanduo garuoja. Vieną dešrelę plaukia. Nu, sasiską vieną. Su žniplytam, su džemperiu bandai užsitraukęs. Kur silkė buvus tik svagūnų. Jo. Tai va, tai kad taip nereikėtų. Nei tą bulvių košę, žinai, kur išsitaškis. Tai va, kad taip nereikėtų, žiūrėk, Katleris, sakai, kuris to, tu turi 3,9 euro. Gerai. To your name. Aš esu ir kokiai karalius realės. Taip. Su 3,9. Taip. Jeigu benzą nepil. Jeigu benzą nepil. Ir tu ateini ir yra kava ir blineliai. Su kuo blineliai? Su džemuku, tokie maži, gražus, kaip, žinai, būna tokie, kur varto, tokiose apskritose, kur labai tokie gražios. Rotiserie. Nu, ne rotiserie, o tokie būna, kur yra dar ir spurgytas taip daro kartais. Nu, jie tokios formos, tokie kaip pagalvytas. Parodik, man atrodo. Ai, jo. Nu, ahujam. Gerai, tada yra kava ir krosanas. Apalės pagalvytas. Kava ir krosanas, gerai. Čia krosanas su kumpiu, taip? Jo. Ar pavasas krosanas? Kita. Spaldus greit. su įdos? Su rūjus. Ir tada yra sipo su kumpiu arba mozzarella, su muštiniu su kumpiu arba su mozzarella. Ir tada yra su kava su pusryčių mėsainiu, jisai su omletu viduje. Trečias. Bet tu skaitai ir viskas gerai skamba. Antras. Nes tau būna, kas pas sako, tik dabar pusryčiai, dripsniai, plus pjūvis į burną. Ir tu, o čia gerai skamba, pusryčių mėsainiu su omletu, krosanas. O mes Circle K'į pirmą vietą davėm, ten nebejotinai, ne? Nebejotinai. Kitaip nebūtų. Gal ryškiausias šis laikų buvo. Jo. Tai va, ir plius, kai žinai, kad dar skaniai padaro, tai va, tik 3,9. Tai čia nuo 6. Nuo 6. Ir dar kava geriausia jų. Taip. Tai skaniausia buvo kava. Tai čia nuo 6 iki 11. O jeigu esi early birdas, kaip Katleris, tai po to yra Coca-Cola su rančios burgeriu, Coca-Cola su wrap ir mėsainiu, arba Coca-Cola su dvigubu hotdogu. Irgi. Tas dvigubo hodogo, tas stebuklas, kai yra dvi dešros hodogo. Dvivamzdis. Dvivamzdis, taip. Tai va, ir šitas, ir pietų pasiūlymas yra 4,99. Pasvek, kola ir tie du. Mėsainis su kola. Mėsainis, nu, apie ką mes palygint, kokią ševą, kas čia dėjosi ant štų. Čia yra du pietus gali suvalgyti vietoj to, kad vieną sūrio spurgyčių vasumtum. Realiai. Gali pusryčius ir pietus pavalgyti už spurgyčių kainą franšizinį. Taip. Tai vat aš dėl to ir sakau žmonėm, kad nu vat būnat ofisuose, važiuojat kažkur, dar kažkas, pasinaudokit šitais pasiūlymais tik iki rugpjūčio 16 dienos. Tai atsiminkit, dabar keliaujat daug. Kižolin. Jo, dirbat kažkur, kažką veikiat. Dar, pasinaudokit ir valgykit kaip normalų žmonės, o ne bašlamškit nesąmonės. Tai gerai, nuorodą video prašymę pačioje, bet ko jums svarbiausia reikia, tai ne nuorodos, o varyti Circle K. Tai dar kartelį, nuo 6 iki 11 ryto yra už 3,9 pusryčių pasiūlymai, o po to nuo 11 iki 15 valandos už 4,99 kolas su visai. Ir iki 16 dienos. Iki 16 dienos. Dar vienas labai svarbus dalykas, visi šitie pasiūlymai galioja nuo pirmadienio iki ketvirtadienio. Tai neprasišaukit. Viskas, tvarka, eikit valgyti. Iš karto tie, kas pirmą kartą žiūri šitą laidą ir stebitės, kad iš manęs kartais skrenda maistas, tai žinokit, kad čia gali būti dar daugiau, nes šitos picos... Kokia logika buvo šitų picų ėmimo? Brangiausias
iš sąrašo. Brangiausios, keiščiausios. Ne, iš meniu, man atrodo, čia yra pačios brangiausios pizzas iš meniu. Ir mes norėjom pažiūrėti, ką kiekvieną krautuvę galvoja. Kaip suvaizduoja brangumą. Taip. Kaip mato brangumą. Jo, nes čia turim... Nes čia yra labiau divers negu Beyoncé's fanų ir tie visi. Mes turim kažkokią, man atrodo, vištienos ir bacono pizzą. Jo, mes turim... Su čipsais. Su čipsais. Nu čia žodžiai, čili troškinio su hodogu dar plutelėje į pizzą. Tad turim Dominiko svajonę lašišos pizzą, citrinos gabalų. Ar nėra kaparėlį. Ir tad turim turbūt čiburatą gal sūris. Čiburatą. Čiburaką. Su figo. Su figom iškeptom. Atrodo nice, nežinau. Aš, kad jūs suprastumėt, koks aš buvau vaikas, aš nevalgydavau bulvių apkeptų kiaušinių. Nes per daug egzotiška. Jo. Tau nepatinka dalykas įdarytas kitų dalykų. Ne. Tai, nu, karočiu, žiūrėsim. Davai. Neveltų atseit gurmanai. Ne, būtinai bus... Gerai, skanu, bus iš išvaizdos netgi galėčiau pasakyti, jaučiu taip yra pagal skonį. A, B... Nors ne. Ne šita bus A, B, C, D. Jo, aš manau, iš išvaizdos taip spėčiau. Kad gerai. A, B, C, D. Pirma. Aš sakyčiau, kad man gali būti C skaniausias netgi. Gerai. Rimtai. A, pizza yra su yra fantastiška. A, pizza yra su šoninė. Šoninė. Aš nematau, kur čia yra brangumas. Jo, kur čia yra... Gerai. Yra studentų pizza, atrodo. Taip, kur čia yra, kad ir kiek čia sumokėjau. Va. Mmm. Čia su kažkiu specialiu sūriu, man atrodo. Pilisnis. Mėlynas pilisnis sūris. Nebloga. Faina, plona tokia... šoninė, ok. Faina tas sūris paskrūdės. Čia, kaip suprantu, tik nėra to pomidorų padažo po apačio. Pasiruoškim kainas, kainas išgirdimų, nes mes įsirinkom brangiausias. Jis atrodo, kad čia valgot kokių, nežinau, 14-15 eurų vertės pizza, aš taip iš akės spėjau. Gurmaniškų. Šita visai skani A. Tas man labai gerai. Nu, gerai. Tikrai nebloga. Niekas neturi to keisto skonio pastovėjusio. Mėlynas pilėsio sūris man šiaip tinka prie pizzos. Sūris skanus. Neblogai. Gerai. B. Ne, čia, nu... Tiesiog... Kukurūzų. Čia yra... Kad jie troškiniai taip darytų. Čia tiesiog mes ingredientų duobė. Mes su Zimaičiu žinom, kas yra B. Ir dar sasiskai krasta iki šta. Nes tik vienintelį Lietuvoj turi sasiską plutoj. Tai... Kaip ir žinau. Nėra blogai. Nėra blogai tikrai. Bet sasiską plutoj man tai apšiai nereikia. Sasiską plutoj ir tie čipsai neftėmų. Toks tikrai skonių duobė suversta daiktų pridėta. Ką man su jisai visai? Čia ką, Taco Bell pardavinėjo antrą nakties. Jo. Jinai, kaip visus meksikietiškus dalykus. And now everything is on a pizza. Jo. Žiūrėt, tą paėmė tą... Nežinau, tos ne, kai tu darai brangiausiai ir ten tavo yra vienas iš elementų sasiskata. Nu, nežinau. Padėjo išminkę tešlą ir meksikoną papurtė žemyn galvą ir šios, va taip, ir išbirėjo viskas. Gerai, C, šiaip labai daug vilčių dedu į C. C atrodo kol kas geriausiai, bet... Tai yra burata, figa, prošiutukas, tai yra... Į Palermą, į Madrį. Tai yra rinktinė. Nu, labomašas. Priamba, figa visai tinka. Jei, va... Čia yra daiktas. Mano skonė. Skonė pizza. Va čia yra D, C, sorry, C yra pizza. Va čia aš jaučiu brangumą. Mhm. Nes jaučiasi tešloj. Pirma pizza, kurioje jaučiu brangumą. Jaučiasi brangus sūris, jaučiasi kumpis. Čia kas yra šitas, kaip ta žalias, pesto? Pesto padaža. Pavaryta plona, ne per stora. Va čia bus arčiausiai arba netgi grinai ta kaina, kurią galėtume. Labai labai gera pica. Aš tikrai ją norėčiau. Vat, vešius mergą į... This is good stuff. Labai nemėgstu žuvies picų. Mm. Nuoširdžiai. Nieks nemėgsta. Šiaip tūno su, yra... Su tūnu esu kažką davalgęs, bet vinteliai manoma. Bet tarkim, jeigu ta žuvis nėra tūnas... Aš su Italijai valgęs labai labai skanę picą. Tiesiog buvo tūnas ir svogūnai. Ir buvo ahujienai. Bet Lietuvoje nesuvalgęs skanios. Aš suprantu, kas mėgsta, bet ne man. Mhm. Lašiužą tu čia iš pakelio. Visiškai. Pabandžiau, ne. Ne. Kaip netinka su pizzos padu iš esmės, tie du dalykai. Jie turi atskurus gyvenimus gyventi. Kaip jums pati pizza pavyzdžiui? Pats padas nėra blogas. Gerai, kurią kartotumėt? C. C ir turbūt... A. Ne, man, nežinau, man...
Pas mane yra... Aš pradedu suprasti, viską paragavęs, aš pradedu suprasti B kaip tokį biškį prikolą užsakyti, bet aš nežinau, ar tai taptų nuolatinį, žinu, užsakyti. Man jokio prikolo nėra. Aš nesuprantu, kodėl tai yra, nu, tarp brangiausio pizza. Kodėl brangiai jo. Bet mes dabar vertinam jinai... nebrangumą, mes skonį vertinam. Aš suprantu, bet vis tiek tai negali, nu, žinai, nesugebu atsiriboti nuo to. Tai pas mane yra C, A, B, D. Aš sakau C, B, A, D. Nu, jeigu iš kur yra D? Taip, tai D yra iš Charlie ir kaina yra 10,30 €. O kokios šitos, pala, kokio pločio skersmens yra pizza? 30 standartinė. Tai visas vienodo dydžio bus, ne? Jo, atrodo. Bent tas pratas, kad pati brangiausia nėra baisiai brangi. Tai 10 € tik tai? Mhm. Ok. Palašiu, daug ar ne dabar už pizzą, aš galvoju, ne, kokia daug, čia daug, dydžio? Nedaug. Bet čia 3 cm, tai čia kaip lėkštė šitą, ne? Ne, nu, va, tokia. Okay. Standartinė pizza, ta prasme, tai nėra labai, labai daug. Mhm. Kas yra... Nu, B. B. Tai... Čili. B yra čili pizza. Nežinojom šitą. Ir kaina yra 15,99. Labą dieną. Be šansų, daug pirkčiau. Pamatyčiau paveiksliuką ir nope. Čia ta deša, blėt, 3 eurus prideda, bet nahui, ką, tipo, dar užsakysiu papildomai kečupą su garstyčiam ir... Aš net damokėti turus sėsasiską. Nu va, aš nuėmu tiesiog nuo tešlos, kiek viename kasnyje ingredientų pridėta. Viename kasnelėje, ir aš dar net ne viską nugramdžiau, kiek mėsos, faršų užtepta viskas. Nu čia ne pizza, maniau, viskas. Ir dar prikišta mėsos į šitą, į padą. Tai žodžiu... Šalkia urbai. Čiliakas dabar tokį kelių nuėjo, ne? Aš manau, kad jie bando daryti talutį su šito baigiu. Čia geras pointas. Nes talutis kažkada atėjo ir visiems... Nu, nešia galvas vaizdas. Nes tau ten atneša didžiulį bliūdą, neskanaus maisto. Yra ir skanaus, bet aš ką valgydavau, man nepatikdavo. Aš valgau, kas skanu pas juos, tik tai mažesniais kiekiais būna. Nes tada nesusipisa. Kalmariukai tie. Jo, va šitie skanus. Bet viskas, kas yra tie kibirai, tai yra... Nu, tu negali konsistenciją ir kokybės išlaikyti, kai tu darai litrą pieno kokteilio ar ten belia kažko kito. Gerai. Bet eilės tai dar jau čia dabar dar, ne? Jo. Mums talutį vėl, blėt, reikia bandyti vietoj pizza džiazo. Bet talutis pizza. Bet jie neturės... Viena vieta tingo, kad gražnai bus. Ana, Rebeka, Oskaras. Ten, blėt, ten realiai du patekalai viename visur yra. No. Makaronai su ten kokiu nors steikon. Turducken. Taufucken. Turker. Tau burger. Gerai, ir A. Toliau. A yra kankanas ir kaina yra 11,79. Nematau čia 11,79. Aš pelėsim. Aš 9% daviau, kad čia šito bus iš... Pizza Jazz. Jazz. Pagal padą. Tai ir Pizza Jazz pasirodo ir pizza sakujienas. Nu. Bliamba, Pizza Jazzai. Metų atradimas. O kiek Pizza Jazz kainavo? Ir Pizza Jazz 15 € ir primenu, kad čia mažas. Bet pasiėmėm brangiausią, nu, nežinau, ką einam. Nu, tai. Medianos neišsivedėm, kiek yra vidutinė pizza. Bet skanu, nu, tipo, davė, sako, brangiausia pizza, patikėjau. Jie daro jie brangiausią, bet jie ir padaro brangiausią. Jo, ir skanu, ir padaryta. Vat, pavyzdžiui, šitas Pizza Jazzas nokino Out of the Park palyginus, ką Meskino pizzerija bandė. Jo. Su tais irgi kumpliais. Ir palyginkite dabar 15 € už Pizza Jazzą. Ir su čiuliako, to sasiską. Ne. Už tą pačią kainą. Ne, nahui. Net nepalygintina. Nu. Bet daugiau priedino čiuliako. Tai nebent tu vertini tą išvygą, žinai. Tu tikrai... O kiek meskino pizza kainavo, neatsimenu? Man atrodo, irgi 15 gal. Aš bijau sumėluoti, ar 15-18 €. Tai žinojat, kad nukrito po tą kainą biškį? Ne. Ale. Po vieno epizodo. Fucking breaking the rule. Fucking ruling the world, breaking the rule. Jums reiktų, kad mums reiktų šiaip setupint kameras ir už studijos ribų, kaip nes Katleris privalgo čia maisto ir jiems zoomiai prasideda. Nuo cukraus, jiems insulinas pakyla, mes vaikštom po studiją, Katleris vaikšta. Burgeris guli padėtas, Katleris iš kumščio pisa į tą kumštį, tai pum, jis sako, tenderize, ir išeina į tūliką. Man šokinėja labai jo insulinas visas nuo angliavandenį. Bet ar mintis šokinėja? Aš per mėnesį tiek angliavandenį nesuvalgau, kiek šitoj laidoj. Kažkur ta višta turės tilti. Bet vyrai liko vienas šokėlis. Davai. Bet pats svarbiausias, jeigu esi moteris. Jeigu tu moteris. Šiaip iš tikro labai svarbus dalykas, nes višta yra paprastas dalykas ir jį padaryti skaniai.
yra sudėtinga, todėl kad tai yra žiauriai paprasta, reikia tiesiog nesugadinti. Seniai, voveruškų padažą ir grikį. Jo. Ir tikrai bus sugadintų vištų. Ir aš man labai noriu pamatyti, kad čia, žinai, kaip tipo, kas vertina maistą iš obuolių pirago, vertina vietos. Mhm. Tai čia man atrodo, kad yra iš antrų patiekalų, čia yra obuolių. Iš ko jūs vertinat? Iš kiaušinienės. Iš kiaušinienės? Rimtai. Jeigu pusryčių vieta, jeigu geras kiaušas. Pusryčių. Ne, nu, daugiau nieko neturi. Ne, ne, nu, bet šiaip. Aš žalaus bokštą. Kiek kainuoja bokštą? Iš padavėjų. Iš kainos. Gerai. Taute! Kas čia? Kas čia yra? Aš matau Charlie jau. Aš matau, matau Pizza Jazz. Tai čia yra? Jau spėju, nemat. Gerai. Svečių. 3 sekundės. Okay. 3 sekundės. Aš manau, man atrodo, jeigu aš gerai atsimenu, čia yra Čerlio bulvės. Tokios minkštas bulvytės terijekį padažė iš hujerintos. Taip, čia yra vištienos kepsnys. Jo. Krūtinėlė. Nu, kažkuris vištos galbūt. Vištienos kepsnys. Kaip jie įsivizduoja vištos kepsnį? Bet galiu pasakyti, kad super skirtingi. Labai skirtingi. Kas yra zaibys. Labai faina, kad visi epizodų daiktai yra skirtingi, yeah. Bet mes jau esam tokie persėdę, kad mes dabar jau tikrai sąžiningai vertinsim skonį. Zimaitis. Žinai ką, sakysiu, jums mokyklai nepasakiau, kad tipo, poetai sako, poezijos pilnų skrandžių neparašys. Yeah. Turi būti vargas, kad parašys. Yeah, yeah. Bet komedijos pilnų skrandžių irgi nesunkiai darosi, ne? Kuo geriau gyveni, tuo sunkiau komediją daryti. Turiu, ne, aš turiu menį, kaip bet čia, šią laidą. Čia net ir čia filosofiškai, bet ir praktiškai. Čia, bet ir praktiškai. Jo, jo, čia aš turiu menį dabar praktiškai. Jo. Kaip nuo laidos pradžios, kiek energijos ir pokštų galvoje sukos. Dabar tiesiog noriu prigulti. Dabar ja. Pasižiūrim, koks rezultatus patins. Ja. Ir mes po kaisnį valgėm. Jo, jo, jo. Bet aš paskaičiavom, kad mes, kai pabaigsim visą šitą iššūkį, būsim paragavę 24 patiekalų. Každamui. Dvigubos kūčios. Na. Taip. Karkučios nuo Vilkos neparagavo, tris paragavo. Taip. Ir čia, oi, čia sočio, žinai, kučios. Lietuviai valgo per šventas. Ir valgom geriausių Lietuvos restoranų maistą. Jų, jų nuomonė. Aš ragauju, aš žinokit ir viskas. Man, davai, var, padarom ir... Užsičiūkinti jau reikia. A, atrodo sausokas iš išvizdos. Ir taip, tai net aš jaunu ir čia yra... Jo, ir skonės sausas tokia guminė. Nesusikramto. Bulvytės. Bulvytės sok. Bet višta. Padanga. Jeigu čia bus daugiau 9 eurų, tai bibidėjau. A, visiška, sorry. Pažiūrėkite, ar jūsų vėlyvytės matosi žiūrovams. Matosi. Pas Katlerį ten belė. Ba, kaip vištieno šašlyko gabalas, ne paimtus pas mane. O jie ne per daug per... apdegė, žinai, tas kur būna... Kuris... Juoda išorė labai. B? Mhm. Yra tą momentą. Ir, ir vėlgi sausa. O kas yra B per padažas? Bešamelis. Aha, kažkas. Labai nes... Čia voveraičių padažas. Mhm. Aš grybų... Ja. Mhm. Grybų karalą. Čia tas pizza jazz. Čia grybų padažas. Bulvių... Su kažkokiu bulvių plokštainiu ar kas čia? Keratinu. Kaip vadinasi, Zimaitė, tas bulvių daiktas? Keratinas. Gratinas. Gratinas, keratinas. Čia keratinas, kur aistė valgo, kad nenupliktų. Aš valgau. Tai jau... Tai jau valgėm. Gal padidink, increase the dosage, bro. Jau reiks važiuoti į Lenkiją, nelegaliu vaistyti. South of the border. Sužiktinusi kakta, vlema. Gerai. B... Atrodo, vištienas silpnoji dalis visam, kur... Nes gratinas ir padažas it's okay, saliginai. O vištiena nėra visur silpnoji dalis. Tai vat iš dviejų du kol kas silpnoji. Bet aš kalbu apie bet kokį patiekalą. Ai, vištienos sparnelius, pavyzdžiui. Kievo, kodėl. C yra biškė neskanu. Bet... Bet... This art is bad. Kaip per šitą, tamo, Ongloga Bloglian, per šitą Always Sunny in Philadelphia, kai Danny DeVito apsimetė kritiką. Matthias Tabagin. Trash. Matthias Tabagin. I love this. What is that? That's air conditioner. Tai man kokias geriausias, nes tos šaknės daržovės ir grybukai. Jo, tas teriyaki saldus padažas, ta bulvė pakepta ir išvartyta terijakio padažė, skanus miksas, skani, nu skanu. O D yra čia padažas ar salotas, man paaiškinkit šitą masę. Nežinau. Čia morkas su majonezo, ne? Ar kaž... Kopustas. Oikia česnako.
O čia ne česnakas, kažkoks aštrus skonis. Dar viena sausa, kaip, nežinau kas, vištiena, nu hebra. Nu bet vis tiek, pripažinkim, jos nėra tik nuo griliaus. Bet vis nebet ne. Padažas kaip... Bet tiek net negalėjo. Blogos kaip babinės. Tiek tai negalėjo išdžiūt. Ne, C, D, šitas D, dar vienas D nevalgomas. C, C neblogas. B, jeigu būtų, manau, labai labai šviežas, būtų skaniau. D blogiausias man. D labai blogas. C, B, A, D. Pritariu visiškai. Jo. B, B side. B, A, D. B side'ai puikus, bet pati vištiena, jeigu būtų bent kažkios sultingės, aš nesuprantu, kas vyksta, negi vištos gabalą nebegalima normaliai iškepti. Kepta bulvė su grilintom daržovėm, ar čia orkaitėm keptom, su terijaka padažu. Aš šiaip valgyčiau to dalyką, man to net vištos plytos čia nereikia. Atrodo. Aš šur dar tik sutinka mūsų visų trijų nuomonės, ne? Mhm. Greičiausiai svertinamos. Viešpatės lėlyje. Aš negėriau septynės savaitės. Ir gyvenimas buvo gražus. Bet dabar stalas nukrautas. Diktinė šampano salus. Ne, negersiu. Tik tai šį vakar su draugais. Blet, aš vakar tik tai aisti šitą dainą. Aš kažkaip padainavau. Aš negėriau septynės savaitės. Kai sakau, ekspreso daina, uždėjau, nu blėt, nemačiau, kad aisti taip daina patiko. Jisai atrado jinai tokį seną lobį. Ekspreso pirmoji naktis daina. Kaip skamba? Pirmoji naktis, drėksta tavo makštis. Jo, čia buvo skandalas, nes skandalingas jis ekspreso vokalistas. Jo, jis skandalingai ir atrodo, jis toks kaip ba, sakytų laikų ba. Jo, jo. Gali, su džinsovke, bet ir apsirengęs kaip dabar bariai. Džinsovke, tokias juodas kelnes ant scenas. Ir jis tokias savo Jessica Schatterio. O kas dainuoja tą dainą? Tikra kur... išdykelė? Nerija kažkokios vardas buvo. Jis taip buvo kažkokio muzikanto dukra. Yra ansamblis Nerija, vadintas jos garbai. Ir išvažiavo Ameriką, bet dar šimtus plastinių operacijų. Dabar ten tipo toks smilf modelis. Kelių metų. Okay, o šita, o kieno gabalas yra tas? Yra tokia daina lietuviška, kur atrodo, kad čiuvakas kūrė lyriksus as he goes, kur tas. Samagoną gerėme, mes pas tavo mamą. Tu čia tik ekspresas? Čia ekspreso? Hei, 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 gali, gali. Gali, gali. Kur ten atrodo, kad... Dieną gerėm ten kažkai... Mes gerėm šiltą pieną. Karės pieną. Kur ten tonacijos ir lyriksai yra kaip bėgiai prieš traukį. Tas SNL sketch'as, kur jo, mes pasirašėm dainą velykinę, aha. Jo. Tonight we are going to celebrate into the me. Yra tokie du personažai, kur nežino dainos, nes jie... Ir jie visada vaidina folk tikiras, taip, vyras ir... Amundsenas ir Kristen Wiig. Jo. Ir jie ateina visada, taip, nu, Halloween'as, jis turė, pasirašė dainą. Jo, jo, pasirašė, sukūrėm dainą. ir jie pradeda... Jo, jo. Ble. We are going to tonight. Skamba nais. Kaip papasakoja, tu atrodo nais. Nu, gerai. Čybarga, čybarga. Nu, davai. Tai ką? Buvo C, C, B, A, D. Nustepsit, kas yra C. C, B, A, D, man atrodo, yra šito ilgo kelio akordai. Čil B, B, eik, eik, na. Eik durniu. Eik durniu. Taip, tai blogiausias yra D. Ir tai yra... Kankanas, kurio kaina 9,39. Ne, nu aš jau manęs jau nebestebina. Aš jau nemanęs... Jo, jau Žinai ką, aš dabar suprantu tą bičią, kur atėjo iššaudyti visų. Jis jau prieš 4 metų žinojo. Žiūrėk. Ahead of this time. Žiūrėk, aš noriu pizzas. Ponia pizzininkė netėjo, tai gal kažką norit kito iš meniu. Ne, aš nieko nenoriu iš jūsų meniu. Jūsų nebloga dar pizza yra. Arba duodat man pizzas, arba aš ateinu iššaudyti. I'll fucking kill you all. Visi kas normal... dare you. Visi Žinai, kad pasakė... Visi kas normalus rytoj kankano, neikit. aš manau, dar jam ta padavėja pasakė, I fucking double dare you. Bibi, tu čia iššaudysi. Okei, princas atėjo. Da. Man princa pizza, nėra tokios. Tuoj bus. Tuoj bus. Tra-ta-ta-ta-ta. Aš tri. Yes, na, kankanas. Gerai, kankanas prasišovė, toliau. Kant. Toliau A, tai yra Čilė. Ir kaina yra
9,49, o didelė porcija 11 eurų. Didelės. Aš manau, kad C. Čarlis turėtų būti. Manau, kad laimėjo Čarlis. C. Čarlis, 100%. Nes gratinas turėtų būti pizza. Čarlis nekeičia vištie. Aš dar kaip prieš 10 metų gyvenau su Marim kambarioku. Jisai užsakinėdavo iš Čarlio pastovį, nes nebuvo Volta, buvo ten tik tai atskirų restoranų maisto vežimas. Gal buvo koks lėkštėltė ar kažkas, kur ten 6 restoranai buvo. Tai ir nepasikeitė nuo... Tų laikų nepasikeitė, tipo, vištieną. Tai B yra pizza padžiazos? Jo. Taip, tai B yra pidžiazas mm-hmm. ir C yra Čarlis. O kainas? O kiek yra B kaina? Jo. Pidžiazas. Pidžiazo kaina yra 10,90. O Čarlio? Kainytė laiko. Čarlio 11,30. Not very good. Very good. Gerai, aš pasakysiu tokią nuomonę. Gyvenime neužsakinėčiau restorane vištienas. Krūtinė, tai yra lengviausias dalykas namie pagaminamas. Yes. Ir dar lengviausias dalykas namie yes. pagaminamas. Taip sugadinti lengvą vištą. Jeigu tu jau net tingi prieskonį įtrinti žalią vištieną, dabar yra kokių 12 rūšių vištienų, kuri jau sumarinuotos ir tiesiog nusiperki ir orkai teikš. Ir drėgnesnės, blėt, ir naujesnės, ir nenuhujerintas, blėt. Gal čia ir buvo, gal čia ir buvo, blėt, pajendas, na, 12 eurus. Nesupisa su savo, su pastais pajalininkai. Blėt, reikia naujų referents, reikia naujų vėlyvę filmų, kad kažkokį... Ir 24 valandų kažkas, kad operatorius nulikintų vizdelio, nes nebėra memų 24 valandų. O mes nesukuriam. No. Sukurt naują referentsą reikia. Koks yra pas... Jo, iš ko Lietuvoje referents simti? Mes nieks nežiūrim tų pačių filmų. No. Pavyzdžiui, išeina kažkas... Iš Indiana Jones'o net negali referents, nes 8%. Tu sprendi, pavyzdžiui, kai sovietmečių kalbėdavo visi citatomis Šūriko, nes tas vienas Šūrikas pirmas susirašydavo, kur visi matydavo no. tą filmą. Dabar tiek turinio, Netflix, Disney Plus'ai, Go 3, Viaplay, visa kita, visi žiūri skirtingą turinį. Nu, kokį Squid Game'ą visi pasižiūri, taip, žinai, dar ką nors tokio. O visi labai yra išsifragmentavęs turinys. Taip, mes žaidžiam šarados, aš darau. Tai visi galvoja, kad aš Tarzanas, bro. Pizda. Indiana Jones. Tu tai žinai. Yeah. Pagal muziką. Ne, ne, aš jau galvoju A-komandą čia. O tada daryk A-komandas. O dabar Indiana Jones'ą? Blet, palauk, dabar iškrito. Palauk, dešimt dabar. Blet, Indiana Jones'as, kurva. Ką tik dariau. Gerai, padaryk Jurassic Park'ą. The running herds. Clever girl. Neatsimenu, aš pagrotu man, pasakyčiau, bet dabar neatsiminčiau. Ne, nepaniuniuosiu. Tai žodžiu, vyšnos gabalas Ken Lito dabar yra taip. Į naują varysit Indianą? Oi, ne, aš jau ketvirtą pažiūrėjau ir man jau bloga. O Guardians of Galaxy matei trečią? Ne dar. Gerai, o Dungeons and Dragons? Mačiau. Matei, geras? Buvo mano kino žiūrėjimo. Nesakyk, aš nežiūrėjau. Buvo mano kino žiūrėjimo dalykas, aš kars nuo karto tiesiog nuvarau į kiną, geri čilekę, nuvarai čileką, geri šotus. O kine pasiėmė sidrų, bičinė iki dachuja ir pasiėmė 3 filmus žiūrėti. Kad ar kiekvieno tarpas būtų po 20 pusvalandis, maždaug kad pamiršti ir pavalgyti, jeigu reikia. O varam Guardians of Galaxy? Aišku, varam. Aišku, varam. Palaiskas. Išėjo atkaklis iš pokalbio. Rankos drebėt pradė. Gerai, sudilinsim, bet aš dar irgi nematys, ar aš noriu kine pamatyti. Aš irgi. Turėjom ją esais, nuvaryt kojas sulaužę. Tu nenori Guardians of Galaxy 3? Norėčiau pavadinti. Tai davai, suderinsim. Jo. Gerai, dabar nugalėtojai išsiaiškinam ir pisam gazai. Davai, jeigu kas laimėjo? Šiandien kiek angliškų pasakiau terminų. Per daug aš angliško turinio. Žinai, kur nebebendrauju su žmonėm, tik naudoju anglišką turinį. Ir ateini ir tada jauties kaip koks Zen generation. Generationas. Keturi čeinai restoranai lietuviškai, bet visu pavadinimu angliškai. Nu, nebent čili lietuviškai pavadinimu. Tai ir čeinai dar. Nu, čeinai. Nu, Egi, kiek taškų? Kvirta, kankanas, 12 taškų. Iš nulis mažiausiai, ne, o maksimumas kiek? Maksimumas 3. Ne, 3. Tai 18. Nuo vieno žmogaus. Per 6 patekalai ir dar kar 3 žmonės, tai 9 kart 6, 54 jo. Maksimum. Gerai. Tai 12 iš 54. Taip, tada turime... Čarlį. 25 taškai. Nes kaip kankanas vienas vardas. Baisiai kankanas. Čilekas antroje vietoje gal?
Čia liekas antroje vietoje? Čia jo. Antroje vietoje su 29. Tai antra, trečia yra 25-29, tai toks intensyvai. Gal kitoks meniu dar būtų ir pakeitęs kažką. Bet yra kas yra. Ir P-Jazzas su 42 taškais. Nu ką, pagarba, P-Jazzai, P-Jazzai, sorry. Maladėts. Aš kažkaip Panevėžį dar eidau Kankaną, atsimenu, ir ten, nu, tipo, hengindavom. Žinai, kur Panevėžė viešbutis tas pastas? Jo, prie vyninės. Šiaip atrodo, okei, okay, viskas gerai, viskas gardu, blėt, skambu. Normaliai, blėt, aš įsėdėm. Nu, tai va dabar žinokit, visai Lietuvai padarėm turinį, žinot, kur savo mieste ar miestelį eiti ir neiti. Ir žinai, kur sėdi, kokio sėdi Utenoj, kur tik tik Kankanas yra. Blė. Bet jeigu jūs eitai, kad tik Kankanas būtų antrai vietai, kad tik Kankanas. Bet dar gal pasakom tą dalyką, kad jeigu turit kažką, kur valgot ne iš šito mūsų pasirinkto meniu, bet kas tikrai skanu tas restoranas, parašykit, gal ten yra, pavyzdžiui, labai skanės krevietės. Palangos autobusų staty dirbi niekur kitur negrįžiai. Žinai, kas jūrų dumbliai, hui. Jūrų dumbliai. Atneš tokį lakštą jūrų dumbliai, 12 eur. Ruskas. Ok, viskas, privalgėm, pribuvom, visio, eisim sportuoti, eisim judėti. Eisim į vasarą, grįšim fit. Jo. Dabar biškiai ant ryškinimo. Jo, man angliavandenis jau vėtis prasidėjo. Golfai aikštynė ryškinu savo. Botox. Pilu. Žinot, kiek jeigu sužaist 18 dobučių, kiek reikia nait? Jo. 12 metrų, kilometrų. O tu nesu... 3-5 eurai. Tai chujerini, žmogus paprastas ir chujerini, žinai. Tai čia kas chujo būtų atsivežt paspirtuką elektrinį. Ja. Su keturračiu. Ir vieną vėžą. Su keturračiu saulės pjaustai aplink daržolę. Aplink dabūtėm. Wow, black bear. Dar žinai, su tais šešiakampiais rusiškais numeriais. Žinai, kur ant traktorių. O kokia čia forma yra? Svastika. Ir tada šitas. Šešiakampis. Šešiakampis su trapecija sujungti. No. Yeah. Mano body type'as. Gerai. Tai ką, ačiū labai Egidijau, ačiū labai Zimaitį, ačiū labai Katlerį, ačiū labai ačiū labai pusamžis nuogas vyras kampe. Ačiū jums labai, kad žiūrėjot, kaip visada, subscribinkit, kontribijai žinot, kur yra, yra linkas apačioj. Rašykit mums laiškus. Į tyrimai ataklajumą kanalas.lt arba ir tiesiog Katlerio adresą pasakau. Dar ačiū Justinas Danevičius už dartus, taip Dominikai. Teisingai, Justinas Danevičius padovanojo per Zimaitį, perdavė dartų lentą uždaromą su išgraviruota, galit nuėti, žodžiu, žiauriai gražus daiktas. Reikia kada pagalvot apie kontribų turnyrą dartų, pavyzdžiui. Jo. Ne? Taip. Arba kontribį gali statyti pinigus. Aha. Už... Bet jaučiu klajumai, tai gyvenim pamačius jau juokas jam užką. Aš jaučiu negalėčiau net ložti dar tai pamatau tave ir jau iškart šypsam. Yra atletai, tipo atkrintamosios. Ir kontribį stato babkės už atletus žaidėjus dartų čempę. Ir po to sustatoma ir per laimėjusio suma paukojimo. O, labdarai. You lost me at paukoje. Tai va, arba ne. Gerai, viskas. Ačiū labai, kad žiūrėjot. Visi linkai apačioj, visos integracijos, viskas, kad naudotis linkais ir kodais ir panašiai. Iki, visio, varom čiūkintis, nes jau... Maisto komam biškiai. Jo, siaubulinė. Aš jau permastau, žinai, kur permastai sprendimus, blėt. Gal aistį buvau per griežtas. Gal aš kažkaip... Dabar svarbu, žinai, nieko durno nepadaryti. Nevairuot. Sėdėt, kol susigirškit, žinai, turėtų... Aš dabar reikiuosi, kad jau... Kolesterolį tikrinti, kad nukris tik į vieną kabį. Bet čia toks dujimas, kad aš dabar nenorėčiau vairuoti tokią valandą. Tikrai, reikia biškį. Ir aš žiūrėjau, žinai, ko norėčiau? Maudyt. Bet po tokį... Per nevežį. Einam kas per nevežį. Mazgas toks kojai. Bet maudytis turi tik, kad jo, kad iš vėsų vandenukai lys, kad taip... Kad apkūvemtų. Taip. Gerai, iki. Geros vasaros, iki.
Don't swing on niggas, they got bad behavior. My 415s woke up the neighbors. Interior crocodile alligator. I drive a Chevrolet movie theater. You already know what it is. Street Stars Radio, world famous pretty boy Floyd.